Tai ką, Jokūbai? Mes jau live, ar ne, kaip suprantu? Super. Tai, kaip tu minėjai, šiandien mūsų tema bus ilgalaikiai santykiai, kaip juos sukurti, kaip juos išlaikyti, kaip juos puoselėti ir kaip galų gale jais galbūt net nenusivilti ir nesusitraumuoti visam gyvenimui. Tai aš šiandien kalbu su podcasteriu, koučeriu, kuo tu dar, Jokūbai, užsiėmė? Konsultantas, aš kaip ir koučeris, kaip ir konsultantas, žodžiu, tokia pokūrė. Supratau. Žodžiu, daug sričių. Tai šita tiesioginė transliacija eina Jokūbo kanale ir jo grupėse, taip pat aš į savo Facebooką tiesiogiai transliuoju. Ir vėliau dar taip pat įrašą paliksiu savo YouTube kanale. Jokūbas irgi, man atrodo, tu irgi turi YouTube, ar ne, ten paliksiu. Žodžiu, sveiki visi visur. Iš karto atsiprašau, kad galbūt neatsakinėsiu ten klausimų ar dažnai nepažiūrėsiu, kas ten pas mane Facebook'e mano transliacijoje vyksta. Mes skirsim visą dėmesį Jokūbui ir jo live užduodamiems klausimams. Gerai, Jokūbai, važiuojam. Pradėkim, užvesk temą. Jo, tai pradžiai pasistatyk, ką darai, ko užsiemi. Tai esu Darius Ražauskas, mano veiklos pagrindinės gyvenime šiuo metu yra pastaruosius 10 metų dvi. Viena, tai aš konsultuoju asmeniškai poras ir pavienių žmonės, kas liečia santykių psichologiją. Kai žmonės susiduria su skirybom, konfliktais, priklausomybėm, nori išsispręsti kažkokius santykių neaiškumus, taip pat kreipiasi pas mane. Ir man tada visą tą santykių košę tenka srėpti, duoti jiems pratimus, knygas, rekomendacijas, sudaryti žingsnių programėlės, kad jie galėtų dirbti ir išsikapstyti iš susidariusių sunkių aplinkybių, ar ne? Tai, žodžiu, toks ne visai dėkingas, bet man labai patinkantis darbas, nes tu matai rezultatą, kai žmonės išsikapsto, tu esi labai laimingas, suprasdamas, kad išsaugota šeima, vaikai nepraras tėčio mamos ir panašiai. Ok, tai viena mano darbo dalis, tai aš konsultuoju. Kita dalis, kuri dabar yra per šitas visas krizes ir karantinus dingusi, tai buvo stovyklos. Aš organizuodavau savaitgalius kitaip, tai buvo darbas su užimtumo centrais, su savivaldybėm ir su sveikatos biurais. Aš ten skaitydavau irgi vyrų moterų santykių psichologijos paskaitas, seminarus bendruomenėm, taip pat privačiai skaitydavau seminarus irgi įmonėms, ar ne? Tai šita dalis dabar yra pamiršta. Ir taip pat dar kartais vesdavau humoro vakarus, bet tokius psichologinius humoro vakarus apie vyrų moterų santykius, kur tu linksma forma pasakai tikrus dėsnius. Mane tai paprašė prieš kokius 5 metus sugalvoti ir padaryti klientės, kurios ateidavo, klausydavos ir norėdavo į mano paskaitas ar seminarus atsivest savo vyrus, bet vyrai į paskaitas ar seminarus ne visi nori eiti. O į humoro vakarą visi sutinka ateiti. Tai aš dar kartais vedu humoro vakarus, bet jie tokie ne visai humoro vakarai, o psichologiniai humoro vakarai, ar ne? Tai va, tai žodžiu, vedu paskaitas ir seminarus tiek valstybinėm įstaigom, tiek privačiom įmonėm ir taipogi dirbu asmeniškai su žmonėm, kai jie turi santykių problemų. Ir mano specializacija yra vyrų moterų pagrindė santykiai, aš ten į verslo santykius ar panašius per daug nelendu. Va ir viskas, Jokūbai, tokios mano dabar veiklos. Aha, tokios dabartinės veiklos. Tai man kas iš principo yra aktualiausia, tai kas yra svarbu, sakykime, norint sukurti, sakykime, tą asmeninį ryšį, pradedant nuo pačios pradžios, reiškia, kas turbūt ir kokie yra svarbiausi, nežinau, principai, ką žmogus turėtų žinoti, jeigu, sakykime, nori pradėti kurti santykius, jeigu šiuo metu yra vienišas ir, sakykime, norėtų kurti santykius. Supratau, Jokūbai. Gerai, tai įdomu, vat nežinau, ar mano transliacijoje tu pakankamai girdiesi, ar galėtum čiučiut padidinti savo garso lygį, kad aš tave aiškiau girdėčiau. Tai atsakant Jokūbo klausimą, dar užmiršau paminėti dar vieną paskutinę savo veiklą, tai iškart pridedu, tai yra Ražausko online mokykla, yra tokia uždara Facebook grupė ir ten kiekvieną savaitę vyksta naujas seminaras. Ir yra jau virš 100 seminarų įvykusių, jų visų įrašai yra ten. Tai mano svetainėje su jums LT galima atrasti aprašymą visos tos grupės ir taip pat daug mano ten nemokamos medžiagos straipsnių, tai svetainėje su jums.lt. Gerai, pabandom atsakyti į Jokūbo klausimą, ar ne? Bereklamuodamas, žinai, svetainė ir grupė, biškį susimaišiau galvoj, tu patikslink dar kartą klausimą. Klausimas, kaip, nuo ko reikėtų pradėti?
pradėti, norint sukurti ilgą laiką. Kokia yra pirma žingsnis susirasti santykius, o po to juos išlaikyti. Okay. Nuo ko pradėti, vis dėlto kuriant, tarkim, Jokūbas yra rimtas vyras, arba tie, kurie klauso mūsų irgi, kai kurie turi tokį kentinimą, nori ilgalaikių, gerų, rimtų santykių. Tai pirmiausia, reikia iš viso atsakyti Jokūbai, ar reikia žmonėm ilgalaikių santykių, ar reikia žmonėm to nuolatinio partnerio, ar reikia žmonėms turėti tą vieną pusę, o gal reikia antras pusės keisti kaip kojines ir būti laimingam, gyventi fainai, žinai, ir kaifuoti. Tai, čia pasiražiaus kažkokie ragai ant vieno iš telefonų. Viskas pataisyta. Mintis kokia. Mokslininkai, vėlgi, aš nesiremsiu savo nuomonę ir nespekuliuosiu. Sakysiu tai, ką išgirdau iš savo mokytojų, tai psichologo Olego Gadeskio, psichoterapeutės Marinos Targakovos, įvairių mokytojų, pas kuriuos teko mokytis, dėstytojų Vilniaus universitete. Man teko psichologiją ir užsienį studijuoti. Tai mintis kokia. Daug mokslinių tyrimų yra padaryta. Tie, kas turi ilgalaikius partnerius, ypač vyrai, daugiau uždirba, tada yra sveikesni, gyvena ilgiau, miršta vėliau, serga mažiau. Žodžiu, sveikatai, ilgalaikiai, pastovų santykiai duoda begalinį gerą būstą. Ilgoje perspektyvoje vienas iš faktorių. Apskritai, jeigu kalbėt labai jau tiksliai pagal mokslinius tyrimus, tai arba ilgalaikiai santykiai tą duoda, arba jeigu tu esi, pavyzdžiui, vienuolis, vienišius ir neieškai, neini į santykius, nekuri, nenori, ar ne, visą laiką gyveni vienas visą gyvenimą, tai irgi duoda neblogą sveikatą. Jeigu tu išmoksti savo protą nuraminti, medituoti, būti ramus ir panašiai, tai irgi parodė moksliniai tyrimai, kad arba tokie visiški vienišiai, arba turintis ilgalaikius, normalius santykius. Va tie žmonės yra sveikiausi. Ir pas vyrus tai netgi dvigubai atsiliepia atlyginimai, yra dideli tyrimai Jungtinėse Amerikos valstijose daryti. Vyrai, kurie turi ilgalaikės partnerės ir išmoksta su jom gyventi, jie yra gabesni santykiuose, jie yra empatiškesni, jie yra pastabesni emocijoms. Ir tai atsiliepia su klientais, su užsakovais, su visais, todėl jie žymiai geriau daro karjerą, turėdami tą patį išsilavinimą, negu jų kolegos lakstantis. Ko pasekoje vidurkis yra beveik dvigubai didesni metiniai atlyginimai to pačio amžiaus vyrų, baigusių tą patį universitetą, bet vieni turi jau ten 10-20 metų ilgalaikės tas pačias partneris, ar ne, o kiti neturi ilgalaikės partneris. Nors išsilavinimas ir amžius tas pats, ar ne, labai skiriasi karjeros ir va čia yra wow, kokie įdomus duomenys. Tai stipriau atsiliepia vyrams, pas moteris ten tokių koreliacijų nestebima, nes moteris tarsi jau gimsta su užkoduota empatija, intuicija ir panašiai, aišku, čia reikia daugiau detalesnių tyrimų. Bet kitaip sakant, yra daug mokslinės medžiagos, kurią galima pasiknaisiot, pavyzdžiui, psichologijos vieno iš dievų Myers vadovėlį psichologiją ir panašiuose tokiuose chrestomatiniuose, storose, gerose psichologijos standartiniuose vadovėliuose, ten rasit daug benefitų santokos, kitaip sakant, pliusų, privalumų, rasit daug pliusų ilgalaikių santykių. Su sąlyga, kad žmonės tuose santykiuose kažką keičia, dirba, daro, o ne tai, kad gyvena ir užknisa viens kitą, ar ne? Tai, žodžiu, pirmą, ką norėjau pasakyti, ilgalaikiai santykiai reikalingi, į juos reiktų orientuotis, o ne tai, kad čia, ai, kol jaunas, kol faina, kai talioju žmonės, kaip turėjau, kada čia vakar, ne, už vakar vieną klientę, kuri jau gyvena su trečiu vyru, yra solidi moteris, solidžiam amžiui, reiškia, mano mamos jau praktiškai metų, tai reiškia, virš 50, ir trečias ilgalaikis partneris, ar ne, jis sako, Dariau, o gal čia ne tas? Tas. Nėra tos mitologinės antros puselės, kurią jeigu sutiksi, viskas bus taip gerai ir wow, nėra antros obolio puselės. Mes visi laukiam ir svajojam, bet nėra. Moksliškai žiūrint, nėra. Viskas yra labai paprasta. Su bet kokiu vyru ar moterim įmanoma kurti santykius, reikia tik mokytis, reikia tik tai daryti, reikia nepasiduoti, ar ne? Kai ateina pirmieji konfliktai ir pirmieji karai, ar ne, tarpusavį. O jie visada ateis, kai praeis įsimylėjimas. Tai pirmas dalykas, kai tu klausi, ko reikia tiems ilgalaikiams santykiams, tai partneris anksčiau ar vėliau atsiras. Labai retai sutiksi šiuolaikiniai visuomeniai pagal tyrimų žmogų, kuris sakytų, žinai, jau 10-20 metų ieškau antros pusės, blemba, ne vieno nesutikau, ne vienas nesutinka nueiti pasimatymą ar dar kažką, nerandu žmogaus, su kuriuo bendrauti, ar ne.
Ką rodo tyrimai, didžioji dalis randa su kuo bendrauti. Ne tame problema. Problema yra ta, kad mes nemokam paskui tų santykių vystyti, auginti ir gyvenam iliuzijas. Įsivaizduojam, kad wow, žinai, reikia iš tikrųjų santykiuose kaifuoti. O kaifas, vėlgi, tą labai aiškiai rodo moksliniai tyrimai. Yra mūsų smegenyse serotonininis mechanizmas, dopamininis mechanizmas ir įsimylėjimo visa ta formulė yra labai aiškiai nustatyta. Ten serotoninas, dopaminas, oksitocinas, man atrodo, noradrenalinas ir dar kažkas. Šitie neurotransmiteriai dalyvauja ir jie sukuria visą tą mūsų tą įsimylėjimą, susižavėjimą. Ir mokslas labai aiškiai sako, kalėdų senelio nėra, taškas, ar ne? Lygiai taip pat nėra ir amžino įsimylėjimo. Reiškia, visi žmonės prisižiūrėjo Holivudo filmų, prisiskaitė pasakų ir legendų, mes taip užkoduoti, mes tikim, kad yra kažkur ta antra puselė, su kuria visada viskas bus gerai. Ne, su kiekviena pusele, su kiekviena šito pasaulio pusele, tau įsimylėjimas praeis. Mokslas gali ant to parašą padėti. Daug rimtų profesorių tyrinėtojų, kurie tyrinėjo įsimylėjimo mechanizmą. Kiek studijavau mokslinę literatūrą, nuo to pačio pradedant profesorio Myers legendinio vadovėlio, baigiant jau ten smulkesniais vyrų moterų santykių tyrimais ar ne, moksliniais, niekur nemačiau ne vieno mokslininko teigiančio, kad jis rado, nustatė arba atpažino mechanizmą, kuris leistų amžinai būti įsimylėjusiam. Tik labai skirtingi laiko tarpai. Pas vieną po 2 mėnesių, pas kitą po 2 metų, pas kažką išimtinais atvejais 3-5, net labai retai būna 7 metai, tu skraidai, tu tai faina, tu toks įsimylė, vis tiek anksčiau ar vėliau, tai tie santykiai nusileidžia į realybę. Ir tai sakant, tu išsiblaivai ir tada tu turi gyventi realų gyvenimą, o žmonės gyventi realybėj nenori, žmonės nori kaifuoti. Mes esam pripratę jau prie greito maisto, prie greitos kultūros, prie greito vartojimo, tuoj čia atsiras 5G internetas, per 3 sekundės galėsi HD filmą atsisiųsti, žinai, mes jau tokie greitai viskas. Žmonės, jeigu atsiverčia gerą, kokybišką, įdomų analitinį straipsnį, nieks jų nebeskaito internete, turiu galvoj, ten kažkokią svetainę, portalą, jeigu ten daugiau negu keli lapai paskro, oi, čia tiek daug skaityti, ne, nu, aš geriau tokį, vat, nu, viskas turi būti tweetų forma, viskas turi būti trumpa, aišku, 2 sakiniuose, wow, mes gyvenam greičio visuomenėje ir lygiai tą pati psichologiją ir mąstymą pernešam jau į santykius. Ir vat santykiuose niekada ir niekur nepasiteisina tas greitis. Viskas čia greit, čia viskas čia gerai, viskas čia taip ir bus. Ne. Santykiuose įsimylėjimas anksčiau ar vėliau praeis. Ir dabar atsakant jau į tavo klausimą, tai koks tas pirmas žingsnis? Tai vat pirmas žingsnis, kuris yra būtinas, jeigu nori sėkmingų, ilgalaikių, gerų santykių. Kai susipažinai su žmogum ir pajutai, kad jau hormonai, nu tai yra neurotransmiteriai, ima viršų, oksitocinas, dopaminas, serotoninas ir tu toks, jau, kaip aš myliu šitą mergaitę, žinai. Tu jau pradedi orgazmuot, kaifuoti ir panašiai. Vau, kokių naujų žodžių čia išradau. Orgazmuot, ražauskiai. Mintis kokia? Kai jau jauti, kad slysta kontrolė iš tavo rankų, pradedi žmogui įsimylėti, jis tau pradeda patikti, turi iš karto pradėti su savim dirbti. Ir savo kalti galvą, ir suvokti, ir priimti, ir pripažinti, kad tas fainumo jausmas, tas įsimylėjimas, tos ugnelės, ta aistra, ta visa erotika ir kas tik nori, praeis ir pasibaigs. Ir tu turi savo iš karto tai pasakyti, kad okei, atmeskim dabar visus rožinius sakinius, pradėkim kapstyti, dėl ko tas žmogus anksčiau turėjo skirybas, dėl ko jis, nes greičiausiai tu jau ne pirmas partneris tam žmogui, dėl ko jis prieš tai įsiskyrė su buvusiu vaikinu ar mergina, ar ten vyru, žmona, moterim ir panašiai. Ne todėl, kad mesti ir nedraugauti su šituo žmogum, viskas gerai, tu pradedi ilgalaikius santykius. Bet pirmiausia, ką sako tikri ekspertai, turi sumažinti lūkesčius. Turi suvokti, kad bus blogai. Ir greičiausiai bus blogai, jau bus po pusmečio metų, nu maks 2. Pagal profesorio Myers vadovėlį, įsimylėjimas vidutiniškai netempia ilgiau kaip 2 metai. Nu čia pagal keletą tyrimų, ar ne, atliktų. Vėlgi priklauso nuo šalies, nuo žmonių, nuo psichotipo, nuo jūsų asmeninių traumų iš vaikystės ir paauglystės. Nu daug ko priklauso, kiek tas jūsų ten įsimylėjimas važiuos. Čia yra labai asmeniška, nu bet vidur,
vidurkis, va, maždaug aiškus. Nu, ten metai, du, tikrai neilgiau. Tikrai neilgiau. Ir tu turi tam nusiteikti. Nes kiek daug porų pas mane ateina į asmeninės konsultacijas. Žauskai, mes pirmus metus, tai buvo viskas, va. Praeitą savaitę bent dvi ar tris tokias poras turėjau, kur kokie buvo pirmi metai, kaip viskas buvo. Kaip padaryti, kad vėl būtų taip pat? Sorry. Antrą kartą pačio žmogaus taip pat įsimylėti neis. Galima atgaivinti kažkiek santykius, galima restartuoti, bet įsimylėjimas tai nėra meilė, įsimylėjimas nėra tikri santykiai, įsimylėjimas tai yra narkotikai. Tai yra realiai labai paprastas narkotinis takelis ir jame dalyvauja ir dopamino sistemos, ir kitos ten smegenyse. Ir tu pripranti ir to nori, labai panašus mechanizmas į kokainą, tarkim, ar ne? Kažkiek panašus. Tai vat, kad suprasti, reiškia, tu įsimylėjai, tu pripratai, tai faina ir kai tai prarasi, tau bus liaudiškai vadinamos lomkės, ar ne? Kai narkomanas ar priklausomybė turintis žmogus, pavyzdžiui, gali būti priklausomybė nuo socialinių tinklų, gali būti priklausomybė nuo ekrano laiko, ar ne? Ir vat, tu atimki žmogaus telefoną arba tiesiog atjungi internetą, ar ne? Nu, dingo ten mieste internetas, kažkokios tai priežastys, audra, dar kažkas nutraukė laidus, nuvertė bokštą ir tu visiškai neturi interneto. Daugeliu žmonių jau po pusdienio prasideda lomkės. Jie nežino, kaip gyventi, ką daryti, kaip elgtis, nes negali kas 5 sekundės pasitikrinti Instagramos, Facebooką, negali pažiūrėti, kas juos palaikino. Ir tame dalyvauja būtent irgi tas pats legendinis dopamino mechanizmas mūsų smegenyse, kuris ten padaro mums konkrečią narkotinę priklausomybę nuo visų laikų, nuo dėmesio, nuo šierų ir taip toliau. Tai reikia su visais šitais dalykais labai atsargiai, bet dabar grįžkim prie mūsų santykių temos. Mes gerai santykius po velnių. Tai vat tas pats nutinka, kai praeina įsimylėjimas. Kaip tu tarsi praradai internetą ir tau lomkės visiškos. Lomkės tai reiškia tau išsiblaivimo periodas, kuris būna labai nemalonus ir labai nefainas. Tai vat jam reikia pasiruošti. Vat pirmas žingsnis ilgalaikių santykių žinot, kad bus po metų arba dviejų lomkės, reiškia, bus blogai mūsų poroje. Ir jeigu aš eilinį kartą sutriesiu ir paliksiu ir sakysiu, kad čia ne mano, neradau antros puselės, o Jėzus, kaip nefaina. Apie tai, pavyzdžiui, psichologė, amerikiečių psichologė, tuo aš pašierinsiu skryną, suguglinsiu jos knygą, Mary Gottlieb, legendinė gera rašytoja, Marry Him. Yra puiki knyga, kurioje jinai pakankamai moksliškai, pakankamai įdomiai ir pakankamai giliai, oi, aš čia mazonkį įsijungiau, tuoj pasidalinsiu ekraną, kur čia pas mus tas share screen, bendrinti. Dabar turėtumėt pradėti matyti mano ekraną, ar matosi Jokūbai? Tai va čia yra vienas iš New York Times bestsellerių, autorė Lori Gottlieb, su dviem T, Gottlieb. Nesvarbu, tie, kas žiūrit mano YouTube'ą ar mano Facebook'ą, tiesiog įveskite į Google'ą, Mary Gottlieb, Marry Him. Marry tai su dviem R, ar ne, bet kokiu atveju ištaisysiu jūsų klaidas. Marry Him, Lori Gottlieb, puiki knyga, kurioje jinai analizuoja ir aprašo. Taip, grįžkim prie mūsų veidų, kuri šitoje knygoje jinai analizuoja ir aprašo ir labai moksliškai giliai ir fainai, jinai gabi rašytoja ir gabi psichologė. Vis dėlto, kas vyksta? Kas vyksta, kodėl vis daugiau ir daugiau vakaruose, čia turime galvoj vakarų valstybės, o mes vakarėje, mūsų pabiški irgi ekonomika, pajamos, netgi kultūra, mes labai pradedam kopijuoti vakarus. Neturiu prieš tai labai kažko prieš, neturiu ir už tai už labai kažko, bet mintis kokia, kad mes panašėjame į vakarus, o vakaruose trendas labai aiškus. Mokslininkai tai pastebi. Tiek vakarų Europai, tiek Jungtinės Amerikos valstijose moterim, kuo jinai gabesnė, kuo jinai gyvenime daugiau pasiekusi, kuo jinai gražesnė, kuo jinai brandesnė, jai vis sunkiau, sunkiau ir sunkiau susirasti ilgalaikį partnerį. Vyrai tampa vis labiau ir labiau ištižę. Ir moteris tuos vat, normalius, paprastus, gerus kadrus prameta, o svajonių princas po 20 metų paieškų taip ir neteina. Lori Gottlieb pati būdama labai aukštos kvalifikacijos ir daug uždirbanti moteris, tą knygą parašė pirmiausia iš savo asmeninės tragedijos. Ta prasme, jinai daug metų buvo strigusi ant šito įdomaus kabliuko. Čia labai įdomus fenomenas, kad kuo moteris tampa labiau išsilavinusi, gabesnė, gražesnė, intelektualesnė, tuo jinai labiau tampa atranki vyrams, o šiuolaikiniai vyrai vis labiau linkia į kompiuterinius žaidimus, į degradacijas ir visokias nesąmonės, priklausomybės ir panašiai.
Ir su jais nebeįmanoma sukurti normalaus ilgalaikio santykio, dėl ko užeina panika. Bet aš jau čia visai nučiočiau. Žodžiu, gera knyga, kurią rekomenduoju vyram be prasmės ją skaityti, nes jinai skirta tik moterims, jinai tik apie moteris. Ir vat joje ir kalba Lori Gottlieb, kaip būtent moteriai ieškoti ilgalaikio normalaus partnerio. Ir kaip netapti per daug išrankiai ir nepakliūti į tuos pastus. Nes pasirodo Amerikoje ir Vakarų Europoje daug moterų pakliūna į šituos pastus, kai tampa per daug išrankiai. Nes kuo tu daugiau turėjai partnerių, kuo tavo labiau kyla karjera, išsilavinimas, intelektas ir visa kita, tu pradedi matyti, kad nėra idealių žmonių, visi turi minusus, ar ne? O tu vis turi tą viltį apie tą supermeną, kuris neturės minusų, kuris bus pats geriausias, nuostabiausias vyras, su jo bus didelė aistra ir panašiai. Ir aistra dažnai su kažkuo įsijungia, bet tu biški pabūni, tas, vat, kaip sakiau, dopamininis visas kitas mechanizmas nusmunka, reiškia, neurotransmiteriai ten biški nusiramina. Ir wow, ir įsimylėjimas, jeigu tu dažnai keiti partnerius, vis trumpėja su kiekvienu. Reiškia, jeigu anksčiau ten metus kaifuodavai, paskui jau žiūri tik pusmetį, paskui jau tik mėnesį, ir kaip čia nesenai buvusiam laive su Irbiečiu aš minėjau, vieną iš mano mokytojų seminare, kuris įpasako asmeninio kliento istoriją, kuris jau tik 2 dienas. Įsimyli, kaifuoja, kaip faina, vieną, antrą, trečią dieną jau ta super moteris jam nebetrodo super, ir jis jau pradeda galvoti, ne, nereikia pirkti su žadėtuviu žiedo. Ir jį tai labai kankina, nes jis dabar jau nori ir vaikų, ir šeimos, ir visko, bet, nu, viskas. Jam moteris patinka tik 2 dienas, nes jis prieš tai turėjo daug santykių ir juose truputį išsisėmė, išseko. Nu, kitaip sakant, prieš biologiją ir neurofiziologiją nepapūsi. Yra labai aiškus sisteminiai dėsniai, kaip mūsų smegenys veikia. Ir jeigu tu iš savęs padarai santykių narkomaną, tu už tai susimokėsi, ar ne? Tai žiūrėk, Jokūbai, atsakant, dar kartą į tavo klausimą. Lūkesčiai. Svarbiausia, jeigu nori pradėti ilgalaikius santykius, iškart nusiteik. Įsimylėjimas praeis, kažkada mes pradėsim pyktis, kažkada pradėsim konfliktuoti. Sumažink lūkesčius, ar ne, kad tas partneris padarys mane laimingų. Nieks tavęs ilgoje perspektyvai nepadarys laimingų ar laiminga. Vienintelis žmogus šitam visam pasaulyje, galintis tave padaryti laimingų visą gyvenimą, esi tu pats. Ramindamas savo protą, dirbdamas su savo sveikata, ten medituodamas, darydamas mindfulness, valydamas nuolat savo smegeninę, mažindamas lūkesčius, sugebėdamas neprisimti paskolų, kai nereikia to daryti, ir svarbiausia, sugebėdamas investuoti daug laiko ir sunkių pastangų į santykius, kad juos subalansuoti, padaryti gerais, nusišlifuoti, išmokti priimti partnerį. Tada tu po daug metų sunkaus darbo tikrai būsi laimingas ilgoje perspektyvoje. Taigi, pirmiausia, kaip supratai, pirmas punktas apie ilgalaikius santykius – neturėti iliuzijų ir nesitikėti, kad tave kažkas padarys laimingą. Čia psichologas Olegas Gadeckis ir kiti jo kolegos daug apie tai kalba. Jeigu tu turi lūkestį ir eini į santykius iš tuštumos, reiškia iš deficito, iš trūkumo, man reikia antros pusės, o kam tau reikia antros pusės? Nu, paklausiu. Nu, todėl, kad, nu, fainai jaustis, kad būtų gerai, kad mane laimingų... O, jeigu tau reikia antros pusės, kad tave laimingų ar laiminga padarytų, tu jau bėdoje. Pagal daugelį psichologų, tu jau gilioj šiknoj. Kodėl? Nes esmė paprasta. Toks tokį pritraukia. Čia labai, nu, veidrodiniai neuronai puikiai veikia. Jeigu tu esi trūkumo sąmoniai, nu, jeigu tau trūktų, man reikia kažkas, ateik, kur tas baltas princas, kur ta princesė mane padarys laimingu. Nepadarys. Jeigu žmogus į santykius eina iš pilnatvės, reiškia, jisai jaučiasi gerai, jisai susitvarkė savo gyvenimą, susitvarkė sveikatą, jis turi dienos režimą, jis dirba su savim, jis užsiema savigdą ir jaučiasi, kad yra toks laimingas, pilnas, pasitikintis savim žmogus, ir galvoja, nu, būtų pats laikas ir šeimą kurti, ir kažkam įsipareigoti, kažką laimingų padaryti. Reiškia, jis ne iš tuštumos eina, jis neina iš trūkumo, jis neina iš deficito, kad tipo... Ir vat pagrindinė klaida yra, kad po skyrybų, kai mes išsiskiriam su kažkokiu partneriu, mes jaučiam tuštumą, mes jaučiam skausmą ir norim kuo greičiau revanšuotis, norim kuo greičiau savo pasąmonėje įrodyti, kad aš geras, aš gera, aš graži, aš fainas. Ir bet kokį pasipainiojusi po ranka, kuris parodė dėmesį, dažniausiai nesusivaldomai įsimylim.
Ir va čia daugelio porų bėda. Išsiskyrė, jau po savaitės, kiti po mėnesio, kitas po dviejų mėnesių jau draugauja, jau kuria naujus atseit ilgalaikius santykius. Tai yra didžioji klaida. Jeigu tu patyrėjai skirybas, jeigu tu su kažko išsiskyrėjai, ypač jeigu su tuo, nu, kalbam apie ilgalaikį partnerį, reiškia su žmogum, su kuriuo gyvenai ir turėjai santykius, nu, bent jau vienus metus, ar ne? Išsiskyrėjai su ilgalaikiu partneriu, nekurk naujų santykių. Mano mokytojai sako, minimum pusmetį, minimum 6 mėnesius, o geriausia 12 mėnesių, padaryk nusinulinimą. Neik į jokius naujus santykius, įsitrink visus tinderius, nekišk nosies į socialinius tinklus, nu, ta prasme, kad ten gali dirbti ir veikti, ką nori, bet nekalbėk apie santykius, neieškok antros pusės. Ar ne? Palik savo protą ramybėj. Duok laiko išsigydyt žaizdas, duok laiko išsilaižyt žaizdas. Daryk proto raminimo pratimus, skaityk geras knygas. Vat kad prakalbam apie geras knygas, psichologo Olego Gadeckio likimo dėsnė, ar ne? Visiems reikia perskaityti. Faina knyga, kurioje galima rast daug geros medžiagos, ar ne? Pradžiai. Grinai pradžiai apie gyvenimo dėsnius ir apie santykius. Tuo aš pabandysiu parodyti ekrane, kaip atrodo viršelis šitos knygos. Va, paimsiu bet kokią internetinę svetainę, kur knygom prekiauja varadau. Taip, kur čia mūsų laivas. Tai vat šita knyga, nesakau, kad jinai vienintelė ir yra, bet vat pukšt, matosi turbūt ekrane, likimo dėsniai, Oleg Gadecki, vat tokia, toks vat maždaug viršelis. Kiek, čia jau antras ar trečias leidimas, jinai labai populiari Lietuvoj. Va. Tai rekomenduoju, likimo dėsnį, Olegas Gadeckis, nusipirkit, turėkit, graužkit, nuostabi knyga pradžiai. Tai nėra viskas. Toliau psichologė, psichoterapeutė Lina Vėželienė, 7 didžiosios nuodėmės psichologo kabinete. Labai gera knyga. Jokūbai, matosi mano ekranas? Matosi, aš pažiūrėjau, net matosi. Tai va, tai Lina Vėželienė, 7 didžiosios nuodėmės psichologo kabinete, irgi visi turi, visi mato, tai yra, visi knyginai turi. Dabar mintis kokia. Vat nuo tokių gerų knygų, jų yra žymiai daugiau, reikia pradėti. Pradėti gilintis ir supras santykius, išsiblaivyti, kad nu nebus viskas gerai, lengvai ir paprastai. Bus visokių bėdų, ar ne? Ir vat pirmas punktas, kurį aptariam, sumažini savo lūkesčius, žinai, kad ateityje ateis problemos, jų lauki, bet ne tai, kad bijai. Vat baimės negalima įsijungti. Va, jau po metų ar dviejų aš jį prarasiu. Nieko tu neprarasi, tiesiog biškį išsiblaivysi. Nuslūks įsimylėjimo cunamis, bus biškį ramesni santykiai, pradės jis tau arba jinai tau po truputį atsibos. Ir vat tada pats laikas visomis jėgomis įjungti darbą su savimi, ar ne? Pradėti dirbti dėl tų santykių, nes čia pavyzdys labai paprastas, nusipirkai bet kokią sėklytę parduotuvę, išnai į vazonėlį ant palangės ir kas tai bebūtų, ar moliūgas, ar pomidoras, ar kaktusas, ar ten kažkas kanapės augina, ar nesvarbu. Jeigu nori, kad tas augalėlis išdygtų, auktų ir klestėtų, tau laiks nuo laiko reikės palaistyti, padėti ant saulės, purent, kaip auks persodinti, reiškia rūpintis, ar ne, ir paskui turėsi vaisius. Lygiai tas pats su meilė. Žmonės kažkaip nesupranta, jie galvoja, įsimylėjau ir viskas, vat santyki. Ne, ne, įsimylėjimas tai sėklytė, pasodinai, viskas gerai, iš pradžių kaifas, bet paskui žiūriu, o, išdygo kažkoks daigelis ir žmonės viskas, juo nebesirūpina. Ne, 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 tai vat meilė lygiai toks pat gyvas, natūralus, gamtinis procesas. Santykiais lygiai taip pat, kaip augalui, tik daug daugiau ir sudėtingiau santykiais reikia rūpintis. Jeigu visi mes turim mašinas, ar ne, nekeiti tepalų, anksčiau ar vėliau varikliui šakės, gali išmest mašiną, nusipirkt pačią naujausią, geriausią, iš salono, kokią tik nori. Nekeisi varikliui tepalų, viskas, basta. Tu pravažiuosi 15 tūkstančių, nu tarkim, ten žiūrint nuo variklio, ar jis dizelinis, ar benzininis, kokia ten konstrukcija, ar jis atmosferinis, yra, nėra turbina ir taip toliau. Nuo daugelio priežasčių priklauso, kada, kokio kilometražo, kokiu dažnumu, vieniem varikliam kas 15 tūkstančių, kitiem kas 20, kitiem kas 30 tūkstančių reikia keisti tepalus. Tarkim, tau reikia kas 15, tu pravažiai 15, paskui 30, paskui 45, ir tu galvoji, dzin, važiuokit, puikiai veikia. Ir vieną dieną, bum, tau galutinai variklis užkala. Ir jį reikia mesti lauk visiškai. Tai yra brangus remontas. Ir garantinis tau jo nekeis, nes tu pagal nurodytas technines charakteristikas neaptarnavai įrenginio. Lygiai taip pat santykiai. Santykiai nėra įrenginys, tai daug, daug sudėtingiau. Žmogaus smegenis yra be galo sudėtingas mechanizmas, be galo. Ten yra milijardai jungčių. Kiekvienas neuronas sukuria daugybę jungčių su kitais neuronais. Tai labai, labai, labai sudėtingas tinklas. Tai net
Tai ne Tesla, tai ne šiuolaikinė moderni, beveik save vairuojanti mašina. Tai tūkstančius kartų sudėtingesnis mechanizmas. Ir dabar mes santykiuose turim du tokius mechanizmus – vyrą ir moterį. O vyrai ir moteris turi smulkių, nežymių, bet vis tiek biologinių skirtumų. Šiek tiek kitaip veikia pas mus hormonai, šiek tiek kitaip mes matom, užuodžiam, suprantam ir vertinam šitą pasaulį. Šiek tiek dažniausiai kitokia empatija, agresijos lygmuo šiek tiek yra kitoks pas vyrus ir moteris. Tiksliau, ta agresija skirtingai išreiškiama ir panašiai. Tai mintis kokia? Santykiai taip pat turi va tokį techninį reglamentą, kaip automobilis ar bet koks kitas sudėtingesnis įrengimas, kurį reikia aptarnauti. Santykius irgi reikia aptarnauti, ten reikia keisti tepalus, ten reikia keisti filtrus, ten reikia daryti apžiūras, ten reikia trinti klaidas, kurios atsiranda kompose. Bet mes tos idėjos neturim, nes mokykloje ir darželiai mums neaiškino. Mums filmai, knygos ką rodė, kad santykiai turi būti lengvi ir faini. Jėzus, vėl tie mano ragai. Žodžiu, tu susirandi antrą pusę, puh, ir tada jau ten viskas. Nuo to momento kaifuosi. Svarbu tik gerą ar fainą antrą pusę išsirinkti. Tai žiūrėkit, tiek YouTube žiūrintis, tiek pas Jokūbą, tiek mano Facebook'e. Taip nėra. Realybėj taip nėra. Per tuos pastarosius 10 metų dirbdamas su poromis, taip pat skaitydamas paskaitas, su įmonėm dirbdamas, su savivaldybėm, puikiai galiu pasakyti, jau net iš tos nedidelės savo asmeninės patirties nėra taip. Visuose santykiuose, anksčiau ar vėliau, tik pas vienus po metų, pas kitus po 5, pas kitus labai gerų atveju ir po 10 metų, reikės pradėti realiai dirbti dėl tų santykių, reikės juos restartuoti, reikės į juos daug investuoti, reikės ten keisti tepalus, greičių dėžes ir viską. Nes kai ateina atitinkama rida, nu šiuolaikiniam automobiliui, tai dažniausiai apie 150 tūkstančių, ten reikia ir su greičių dėžė kapitalką padaryti, ten reikia ir su varikliu, bent jau purkštukus keisti, nu daug ką reikia pradėti daryti, ar ne, prasideda toks masinis ir brangus remontas. Nes ties tokia riba, vėlgi čia labai priklauso nuo markės ir nuo konkretaus modelio, bet tarkim 150 tūkstančių kilometrų yra, kai jau šiuolaikiniai modernus automobiliai pradeda stipriai birėti, ar ne, ir jiem reikia tokio didesnio indėlio. Tai vat kiekvienoje poroje tas momentas, kai pora pradeda birėti, ateis skirtingų laikų, bet jis ateis. Hebra, jis ateis. Nereikia gyventi iliuzijoj, kad jeigu aš susirinksiu tokį žmogų, su kurio suderinamumas ir ten aistra ir visa kita labai labai didelis, tai to subirėjimo nebus. Bus, tik jis bus daug skaudesnis. Vėlgi, ką rodo tyrimai. Jeigu tu, pavyzdžiui, turi, tarkim, Jokūbas yra labai žavus vaikinas ir turi tris merginas, iš kurių gali rinktis. Ar ne, su kuria čia dabar draugauti, blemba, žinai. Su viena ten nuėjo į pasimatymą, su kita, su trečia. Su jom pabendravo internetu, ten pabendravo gyvai, nu ir supranta, kad čia taip negalima tęsti, reikia išsirinkti vieną, su trim bendrauti negražu ir negerai, ir apskritai tai psichikai kenkia, vėlgi tai yra tyrimai parodę. Tai ką Jokūbas daro, kaip jam išsirinkti? Su viena mergina jis jaučia fantastiškai didelę aistrą, juos abu prie vieno kito traukia, jie viens kitą pamato ir iš karto abu nori į lovą, žinai. Nu va toks variantas, ar ne? Kita mergina jam labai patinka kaip asmenybė ir jis jaučia spontanišką pagarbą jam. Nėra taip, kad jį ar ją labai iš karto lovą trauktų, bet toks įdomus jos gyvenimas ir vertybės ir jos hobiai tau tokie įdomus ir nu tarsi, jinai kaip žmogus tau įdomi. Ir tu jai ir jinai tokia kažkokia savitarpio pagarba, bet to va tokio, kad kaip ta kita mergaitė, kaip pamatai ir taip, kokia atsalelė, to va tokio nėra, ar ne? Nėra, bet faina, graži, tu nieko prieš su ją pasibučiuoti ir taip toliau, bet visai kitoks požiūris, visai kitokia energetika, ar ne? Nu ir tarkim, trečias žmogus. Su juo tu nejauti iš vis jokios aistros, jinai tau nėra simpatiška, bet jinai labai protinga ir labai turtinga, ar ne, ir tu galvoji, va, su šita, žinai, sukurčiau santykius, tu jai patinki, bet jinai tau taip, bet jinai labai turtinga, labai faina, ar ne, ir tu galvoji, va, gyvenčiau su ją problemų, nematyčiau, nei man dirbti reikėtų, nei ką, žinai, iškart Porsche nusipirkčiau ir panašiai, žinai, nes, nu, tiesiog labai turtinga mergaitė. Tai vat, yra visi šitie scenarijai daugybę kartų tyrinėti realybėje. Tai reiškia, aš turiu galvoju, kad mokslininkai iš tokius scenarijus yra tyrinėję. Ir rezultatai yra gan aiškus. Tai žmonės dažniausiai renkasi vis dėlto pagal aistrą. Daugelis mūsų renkamės, jeigu yra galimybė pasirinkti partnerį, kuris mus, nu, tarkim, vėlgi,
ne visi turi galimybę rinktis iš kelių, ar ne, bet yra žmonės, ir tai pasitaiko, ir tai galima tirti, kurie turi galimybę rinktis iš daugelio partnerių, ar ne. Ir jeigu tu pasirenki tą, kuris labiausiai tave čirškina, labiausiai traukia, nu, ta prasme, kūniškai, gyvuliškai, ar ne, norisi į lovą ir, žinai, prie reikalų, jeigu va toksai, ar ne, tokia trauka yra, tai daugelis ją pasirinks ir ten įsimylėjimas praeis greičiausiai, tai reiškia, vat, pusmetis, metai ir jau pradės važiuoti į apačią, ir po to ginčiai, konfliktai ir aiškinimasis santykių bus aršiausias, didžiausia tikimybė patirti psichologinės traumas, didžiausia tikimybė patirti fizinės traumas, ir skirybos ten būna skaudžiausios. Kodėl? Nes kuo didesnė aistra, tuo labiau tu apanki, tuo labiau tavo smegenys tie neurotransmiteriai nuneša ir tuo tu labiau pasineri į dirbtinius lūkesčius. Reiškia, tuo tu labiau įsivaizduoji, va dabar tai visą gyvenimą ir varysim ir bus gerai. Nevarysit, nebus gerai. Tikrai. Nesu matęs ne vienos poros, kurie vat ant aukšto aistros lygio susitiko ir varo dešimtmečiais. Mano mokytojų tarpe, mano dėstytojų tarpe ir mano asmeninės praktikos tarpe niekada nepasitaikė vat, galimybė dirbti, sutikti, sužinoti apie egzistuojančius tokius žmonius. Tokias. Yra visokių legendų visuomenė, jo, bet vat jie žiūrė, kaip fainai jau 30 metų kartu gyvena ir ten kasdien mylisi viešose vietose ir taip toliau. Jo, ar tikrai? Kai koks nors geras terapeutas ar psichologas ar analitikas artimiau susipažįsta su ta pora, artimiau su jais pasišneka, artimiau su jais pabendrauja, tampa jų gyvenimo dalim, pamato, kad tai yra vienas paveikslėlis, ką mes rodom išoriai, ką rodom visuomeniai, ekranams, ką rodom žiniasklaidai, jeigu žmogus žymesnis, man tenka su kai kuriom Lietuvos tom žvaigždutėm ir žvaigždūnais dirbti. Tai patikėkit manim, tai ką mes matom televizijos ekranuose ir ką mes matom Instagramui, Facebook'e, dažniausiai nieko bendro neturi su jų realiai santykiais. Tos visos nuotraukos, ta visa meilė ir taip toliau, ir paskui šnai skirybos. Vat praeitį metai, 2019, buvo labai derlingi žvaigždžių skirybose, ar ne? Ir politikų, ir verslininkų, ir ypač ten visų va, influencerių ir taip pat pop žvaigždučių tarpė Lietuvoje labai gausiai užderėjo skirybas. O kiek daugelis iš tų porų prieš tai buvo vertinamos tokios kaip wow, ar ne? Su kai kuriuo man iš jų teko šiek tiek kalbėtis, darbuotis, bet ta, kad žvaigždės nelabai pasiduoda. Nu, ta prasme, tu jiem pasakai, hebra, jūs esat svoločiai, jums reikia baigti šitas nesąmonės, jums reikia pradėti realiai dirbti dėl santykių, jūs juos greit prarasit. Labai retas žmogus, kuris yra arba labai stipriai turtingas, arba įžymus, pasiduoda, kaip čia pasakyti, poveikio ir šalutiniai įtakai. Turtingi žmonės pasiduoda greičiau, nu, aš kalbu apie verslininkus, klientus, kurie yra, tarkim, milijonieriai. Jie kažkaip labiau pasiduoda poveikiui, bet jeigu žmogus yra labai įžymus, turti ir turto ten turi, neturi, jau tai tampa nelabai svarbu, vat įžymumas, pripažinimas, kitaip sakant, vėlgi pagal mokslinius tyrimus labai veikia mūsų smegenis. Ir yra tokie trys dalykai, kurie labai vat, gali greitai žmogų degraduoti, nusmugdyti arba pakeisti jo charakterį. Tai yra dideli pinigai, tai yra didelė šlovė, reiškia pripažinimas, arba didelė valdžia, kai tu gali valdyti, kontroliuoti, nuspręsti už daugiai už didelę grupę žmonių, dabar jūs darysit taip, išleist kažkokį ten įstatymą, įsakymą. O jeigu visi trys vienoje vietoje, tai iš vis didžiulis išbandymas žmogui ir tik keli procentai žmonių staigiai gavę didelę valdžią, šlovę, pinigus, pripažinimą, praeina visą tai nesitransformavę, nepasikeitę, netapę niekšais, kalbant trumpai ir lietuviškai, ar ne? Okei, bet čia aš biški nučiažiau, ar ne, Jokūbai, gražink tu mane į temą. Vėstam, ten tave pradeda rodyti, visur nes man tas atsitiko, paėžiūrėjai pradėjo rodyti ir televizijos visokas, ir į depresiją galima nuėti. Aš, man buvo sunku, nes aš tikrai tada viskas sustojo, nes tu tiesiog atsakomybę užkrėta dar plus ir dar tu padėti turi, ir tada pamiršti save pradžiai, ir tada ego visiškas įsijungia. Tai tas man yra atsitikę. Aš tikrai galiu paantrinti, nes iš tikrųjų šitoj vietoj man jaučiu pats.
Jo, žvaigždžių lyga Jokūbai sudėtingas dalykas. Faina, kad tu taip atvirai daliniesi ir sakai, vat kai tave pradėjo kviesti televizijos, ten į laidas, dar kažkas, kad tai įvyko. Kažkuriuo metu gyvenime tai buvo ir su manimi įvykę. Tiesa, man labai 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 pasisekė, kad niekada neturėjau nei staigios šlovės, nei staigaus pripažinimo, nei staigaus pajamų didelio šuolio, kad ten, pavyzdžiui, 5 kartus padidėtų pajamos ten per naktį ar panašiai. Pas mane visą tą dešimtmetį kiekvienais metais stabiliai tiek ten vat, kažkoks tai žiniasklaidos dėmesys, tiek tie sekėjai, tiek galų gale atlyginimas, jis taip po truputį augo, tai man buvo, bet vis tiek, kažkuriuo metu tu supranti, va, aš jau kažkiek padariau, aš kažką pasiekiau, aš kažką galiu, mane kažkas pripažino, va, ten, žinai, ten, nežinau, ten koks nors Delfis ar kažkas reguliariai mane kalbina, mane reguliariai ten kviečia kaip ekspertą ar kažkur ten padėti kažkokiam radijos ar televizijos laidom ar panašiai, ir jo, po kurio laiko matai, kad jau tavo nosis kyla į viršų, jau įsijungia subtilesni ego mechanizmai, kurie pradeda tave gadinti kaip žmogų. Tu tampi kitokią asmenybę negu buvai. Bet vis dėlto šiandien tema ne apie tai. Šiandien tema yra kaip pradėti ir kaip išsaugoti ilgalaikius santykius. Tai vat pakalbėjom apie kelis pirmus žingsnius, tai nepuoselėt lūkesčių, iškart nusiteikt, kad įsimylėjimas praeis ir iškart nusiteikt, kad kai baigsis mūsų medaus mėno, kai baigsis rožinis periodas, aš turėsiu dirbti. Reiškia skaityti knygas. Mes rodėm psichologo Olego Gadeckio likimo dėsnius, rodėm psichoterapeutės psichologės Linos Vežilienės knygą 7 didžiosios nuodėmės psichologo kabinete. Šitas 2 knygutes reikia būtinai sugraužti. Yra daug kitų gerų psichologinių knygų santykiams, kaip Merkas Gungoras per juokus į geresnę santuoką, Gary Chapmanas 5 meilės kalbos, ta pati Gary Chapmano meilės santuokoje, ar ne. Va tokias knygas reikia pradėti skaityti ir studijuoti, ar ne, kad po truputį pradėti giliau suprasti, kad santykiai nėra paprasti, santykiai nėra lengvi ir juose reikės po truputį darbuotis. Bet jeigu tas darbas vyks, tai į vyresniam amžiui turėsit stabilią, fainą porą, kurioje bus tikra meilė, nes įsimylėjimas neturi nieko bendro su meilė. Yra įsimylėjimas, pripratimas, trūkumų matymas, tada ginčiai ir konfliktai. Tada jeigu prasideda partnerio palikimas rimbė ir darbas su savim, reiškia saviugda, savinalizė, čia jau 5 etapas ir va, tas konkretus augaliuko meilės laistymas, darbas, metodų ir pratimų taikymas, tada po kažkiek metų mes iš 5 stadijos, kuri vadinasi darbas dėl santykių, pradedam augti ir užaugam iki pirmiausia giluminės pagarbos stadijos, kai tu spontaniškai pradedi jausti, nesvarbu, jūs pykstatės, nesipyksta tą dieną, jūs geriose ar blogose santykiuose, tu visą laiką jauti spontanišką, nuolatinę vidinę pagarbą tam žmogui, ateina giluminė pagarba. Po to dar po kelių metų, kai kam po 40 metų, nes vienos poros dirba lietai, kitos iš vis nedirba, tai jeigu darbas vyksta, kad ir lietas, po kažkiek metų ateina giluminės draugystės stadija, reiškia, tu tik vat, po 10-20 metų darbo poroje pradedi iš tikrųjų giliai draugauti. Ką reiškia giliai draugauti? Draugą pažinsi nelaimį, draugą pažinsi bet kurioj katastrofai. Jisai nesumirksės per sekundę už tave atiduos ir savo gyvenimą, ir gyvybę, ir aukosis, ir sakys teisybę, ir taip toliau. Žodžiu, giluminė draugystė nėra pigus dalykas. Kai žmonės ateina, ten susipažinę 2 mėnesius, sako, Ražauskai, mes draugaujam, nevelniai jūs nedraugaujat iš tikrųjų, jūs dar tik pažįstami, jūs tik biškiai įsimylėję, pas jūs truputį įsijungia hormonai, nu ir jūs kaifuojat. Nieko jūs nedraugaujat, draugaut gali su žmogum, kai jį daug metų giliai pažįsti ir kai su juo esi ugnį ir vandenį praėjęs. Reiškia ir gerus ir blogus laikus. Draugą pažinsi tik tada, kai pereisi gilius vandenius, konfliktinės situacijas, kai praeisi katastrofas. Tada tu gali sakyti, kad tai tavo tikras draugas. Draugus patikrina tik stiprios nelaimės. Kai tu tampi niekam nereikalingas, kai tu tampi purvinas, nefainas ir visų apleistas, va tada pasimato, kas yra tavo draugai. Ir tik tada po draugystės stadijos, joje praleidus daug metų ir toliau dirbant, tobulėjant, laistant tuos santykius ir mokantis tarnaut kitam ir svarbiausias dėsnis, nelaukti atgal. Jeigu tu darai kitam kažką gero ir lauki atgal, tai neveda į meilę. Tai yra tiesiog prekyba, tai yra biznis. Aš tau gerai, tu man gerai, aš tau kažką daviau, tu man kažką duodi. Tai yra barteris, tai yra mainai. Tai nėra meilė. Tai nėra meilė ir tai neveda prie meilės. Žodžiu, sudėtinga tema, Jokūbai, tu čia šiandien man uždavėjai, ar ne? Bet jeigu trumpai ir aiškiai, tai suprantam, nusiteikiam, kad gerai nebus,
Ir pradedam, geriausia net dar, kai yra įsimylėjimas, pabiškį skaityti, studijuoti literatūrą, kad kai jau ateis konfliktinė, va, ta ketvirta stadija, galėtume pabiškį taikyti metodikas, pratimus, žiūrinėti, galvoti, dirbti su savim. Daugumai porų nesiseka patiems išsikapstyti, netgi turint geras knygas, tada reikia ieškoti konsultanto, tarpininko, reiškia, reikia ieškoti psichologo arba psichoterapeuto, arba gabaus koučerio, kuris sugebėtų, mediatoriaus, tarpininko, kuris sugebėtų jų poroje padėti jiems pamatyti įvykius iš kitų pusių, padėti pamatyti naujus originalius sprendimus, kurių galbūt jie patys negalės atrasti. Nes santykiuose mes dažnai, kaip sako, vakaruose užsilūpinam arba užsiciklinam, papuolam į užburtus mąstymo ratus. Kitaip sakant, kaip Albertas Einšteinas sakė, tu negali išspręsti problemos, jeigu ją išspręsti naudoji tuos pačius ir tuos pačius ir tuos pačius mąstymo būdus, įrankius, ar ne? Todėl reikia kažkokio naujo požiūrio, naujo būdo. Tam dažniausiai padeda tarpininkas, ar ne? Tai va ta pati mūsų jau minėta psichologė, psichoterapeutė Lina Vėželienė. Jeigu tai vaikų paauglių santykiai, tai Lietuvoje geriausias konsultantas yra Vaidas Arvasevičius. Irgi lengvai susigūglinsit Vaidas Arvasevičius. Jeigu ten santykiai su paaugliais, su vaikais, ar su mažiukais, ar su dideliais, tai nerealiai. Aišku, ir porų santykius gerai Vaidas konsultuoja, bet jisai yra numeris vienas mano subjektyvia nuomonė Lietuvoje, kas liečia vaikų ir paauglių temas. Tai paguglinkit Vaidas Arvasevičius. O jeigu norit paklausyti jo seminarų, tai mano uždaroji mokykla, uždaroji grupiai yra. Yra jo 7 seminarai apie paauglių, apie vaikų, apie berniukų, apie mergaičių, apie auklėjimą, kaip auklėti be bausmių, žinai, kaip priimti vaiko keistumus, jeigu tu turi vaiką, kuris yra aktyvesnis už kitus, kaip su juo gyventi, kaip jį auklėti. Tai va, žodžiu, yra daug gerų, ir ne tik mano, Vaidas yra įvairiuose mokyklose, įvairiuose platformose paskaitęs daug gerų seminarų, tai mano svetainėje esu jums.lt, prie renginių rasit vat, aprašytą uždarą online mokyklą, tai ten rasit ir daug Vaido seminarų. Tai gerai, grįžkim tada į mūsų diskusiją apie ilgalaikius santykius. Tarkim, žmogus pasiruošia, žmogus blaivus, žmogus žino, kad tas įsimylėjimas pasibaigs. Ką dar reikia kreipti dėmesį, kai renkiesi partnerį, ar ne? Į ką reikia žiūrėti, kad tie ilgalaikiai santykiai pavyktų, ar ne? Tai mintis tokia, kad jeigu dar esi pasirinkimo stadijoje, reikia žiūrėti į atsakomybę. Vyrą ar moterį renkiesi, reikia pirmiausia analizuoti, ar ta žmogus atsakingas. Tai reiškia, pasigūglinti, pasižiūrėti, ar turi skolų, ar nėra įsiskolinęs sodrai, ką apie jį sako socialiniai tinklai, kokie prieš tai buvo santykiai, pabandyti susirasti kažkokiu būdu išsiknisti prieš tai buvusius jo partnerius ir kažkokiu būdu jam parašyti, pašnekėti. Aišku, ten gali nebūtinai adekvačią informaciją gauti, bet kuo tu labiau pasitirinėsi ir turėti, nes vis dėlto santykiams skirti laiko juos analizuoti yra atsiperkantis dalykas. Jeigu tu, nes jeigu su tuo žmogum ruošiesi praleisti pusę ir visą savo gyvenimą, nu tai skirk laiko, panalizuok, pasidomėk, kol dar nesat įklimpę, kol dar neįvyko sužadėtuvės, pasianalizuok, kas per paukštis, kodėl įvyko anksčiau skirybos, kodėl jinai jau trečią vaikiną šiais metais metą, ar ne? Kodėl pasėtent taip nestabiliai? Gal galima susirasti tuos vaikinus ar tas merginas, gal galima pašnekinti, žinai, sužinot nuomonę ir iš kitos pusės. Kartais tai būna tikrai išblaivanti patirtis, tikrai ir išgelbėjanti patirtis. Bet tarkim, tu jau turi ilgalaikę partnerę, tu jau bendrauji, kaip padaryt, kad tie santykiai nesibaigtų, kaip padaryt, kad tai būtų meilės istorija visam gyvenimui. Tai vat pirmiausia, suvokt, kad yra etapai. Suvokti, kad mes būsim kažkada konfliktų stadijoje. Ir kai būsim konfliktų stadijoje, tada prisiminti, kad yra visada išėjimas. Yra visada išėjimas. Reikia tik pradėti dirbti. Jeigu tavo tasai ant palangės esantis kaktusas ar pomidoras nuvyto, tai gal jis dar gyvas. Reikia tik staigiai jį pradėti laistyti, patręšti, po to persodinti, padėti ant saulės, o ne kampe, kur niekada nešviečia saulė, ir žiūrėti. Jeigu dar ten kažkiek gyvybės likė tam augalėlį, jisai po truputį atsigaus. Mano patirtis tokia ir mano mokytojų patirtis tokia, kad jeigu bent vienas poroje nori dirbti, o dėmesio visada, kai yra konfliktinės situacijos, kai jau pora prieina daugmaž skirybų liniją, dirbti dėl santykių, kaip užburtai 80% atveju, nori tik vienas partneris, kitas, ai, tu turi problemų, turi gilink, daugmaž normaliai, nu jo, šudinai nesutarėm, bet
jisai nenori. Vienas dažniausiai tuo metu nenori dirbti ar kažką keisti dėl santykių, o kitas nori, kitas mato prasmę. Nu, pabandom, restartuojam kažkaip, čia tiek metų buvom kartu, dabar viską taip vat prarast, ar ne? Tai pirmiausia, aš tam vienam, kuris nori dirbti ir keisti ir gelbėti santykius, va turiu žinutę, tu esi, ar mergaitė, ar berniukas, šaunuolis, šaunuolė, bet turėk omeny, kad partneris greitai neprisijungs. Mano ir mano mokytojų patirtis dirbant su žmonėm yra tokia, kad jeigu tu pradedi arti, dirbti, keistis dėl santykių, reiškia, nu ten pradedi knygas skaityti, pratimus daryti, žinai, daryti konkrečius žingsnius, kad tavo poroje santykiai atsigautų, nesitikė, kad partneris greitai prisijungs. Greičiausiai tai įvyksta vidutiniškai per 2-3 mėnesius, bet čia optimistiškas scenarius. Realistinis scenarius, kad po pusmečio ar metų, jeigu tu stabiliai dirbsi, partneris prisijungs, pradės irgi keistis ir kažkuriuo metu net tave aplenks. Nu, tai ką aš visą gyvenimą taip viena čia ir gelbėsiu šitą kvailą porą? Ne. Truputis laiko ir pamatysi ir paramą, ir energiją, ir netgi kas dažniausiai vat, paskui įžeidžia tą, kuris pradėjo, aš ten taip stengiau tais pirmais mėnesiais, kai buvo krizinis periodas, ten taip dirbau, ten vat, pradėjau ir jogą daryti, ir medituoti, ir nusiraminimo pratimus, ir mindfulness, tai reiškia įsisąmonimu grįsta psichologija, pradėjau taikyti, ir ten technikas daryti, ir viską, ir man taip gerai sekėsi, ir aš išgelbėjau mūsų porą, ir tada jis visu tuo susidomėjo, visais tais mindfulness, jogom ir taip toliau, viską pradėjo daryti, žinai, nu ir aplinkė mane dabar, yra žymiai krūtesnis ten jogas, koučeris ir taip toliau, ne? Ir būna, nes žmonės dėl to pradeda pyktis, įsižeidžia. Kitaip sakant, iškart paguoda, ar ne? Prisijungs, kažkada partneris prisijungs prie pokyčių, bet tu turėsi padaryti, o kodėl aš, kokia čia nelygybė, kokia čia nesąmonė, labai dažnai tai girdžiu iš klientų. Žinau, kodėl aš turiu tai daryti? Mes kartu turim tai daryti, mesgi dviese santykiuose. Deja, vat ką rodo tyrimai, labai dažnai psichologijoje taip yra, kad tas suvokimas tos krizės ir noras ją nugalėti, noras pakeisti, noras išgelbėti santykius, nu kaip taisyklė, vat sakau, 80% atvejų stipriai ateina pas vieną, o pas kitą kaip tik tuo metu yra užsispyrimas, įsižeidimas, užsidarimas, užsiblokavimas ir nenoras nieko dėl santykių daryti. Giliai kažkur viduj, giliai pasąmonėje, jis nori išgelbėti tą santoką, jis nori išgelbėti tą porą arba jinai, bet realybėj tai kažkodėl nevyksta, tie gelbėjimo darbai. Tai va čia iškart visiems sakau, ramiai. Pradėkit vienas, pradėkit dirbti ir partneris prisijungs. Jis prisijungs tuo greičiau, kuo mažiau norėsi, kad jis prisijungtų. Va čia yra dėsnis, kuris irgi galioja, kuris veikia. Reiškia, jeigu tu nuolat sėdi ir galvo, aš čia darau jogą, aš čia medituoju, aš čia darau psichologinius pratimus, skaitau knygas, aš čia viską darau, kad nusiramint, kad pagilint savo sąmoningumą, kad sužinot apie santykius, kad čia tą, na ir tiek čia stengios dėl jo arba dėl jos, kada jis valačius, blėm, va pasimtumt, jis pradės kažką daryti. Tai vat, jeigu tas yra vidinis laukimas, O mūsų kūno kalba, mikroišraiškos judesiai, to kito žmogaus pasąmoniai siunčia aiškius signalus, nu mūsų pasąmonės, kitaip sakant, bendrauja. Veidrodiniai neuronai puikiai irgi veikia. Ir tas kitas žmogus suvokia ar nesuvokia, bet jis jaučia tą tavo lūkestį. Jis jaučia, tai vadamas subtilus psichologinis smurtas, jis jaučia, kad tu nori, kad jis kuo greičiau pasikeistų ir pradėtų kaip tu ten, nežinau, levituoti, medituoti, žinai, daryti įsisąmonimų grįstą psichologiją ir visus kitus dalykus. Tai vat jeigu yra tas lūkestis, kad niekšas kuo greičiau arba ta ragana kuo greičiau pradėtų keistis ir daryti tai, ko aš noriu, kad dirbtų blemba dėl šitų santykių, kaip ir aš dirbau ir aukojosi. Tai va tas lūkestis atitolina partnerio darbą, prisijungimą prie tavo viso šito žygio. Tai ir tuo greičiau įvyks, kaip sakant, partnerio prisidėjimas prie tavo santykių gerinimo, kuo tu mažiau to lauksi ir norėsi. Reiškia, triukas tame, tu darai ir maksimaliai stengiasi dėl santykių, darai viską, ką liepia tavo konsultantas, ką liepia tavo asmeninis psichologas, tarkim. Tu viską darai, bet nekiek nelauki, kad
partneris pasikeis, pradės daryti čia ir viskas bus gerai. Tai žodžiu, jeigu nėra to lūkesčio, kad partneris pasikeis, o tu dedi stiprias pastangas, tada maksimaliai greit ateis rezultatai. Galbūt tau tik 2-3 mėnesius reikės laukti ir tu jau pamatysi pirmosius pokyčius. Bet jeigu tu lauki ir nori, kad pasikeistų, tada tai gali užtrukti gerokai ilgiau. Šitą dėsnį irgi reikia žinoti. Prašau, Jokūbai, matau, nori paklausti. O aš žinok, dabar toks dalykas, jeigu kitas partneris kaltina, sakykim, tu čia nedarai, ką tokiu atveju daryti? Supratau, tarkim, turim situaciją, vat, kurią pateikė hipotetinę, kurią pateikė Jokūbas, kurią aš praktikoje esu sutikęs daugybę kartų. Kai vienas partneris gavė žinių ir kažką darydamas, nu ten tarkim dėl santykių ar ne, ten kažką stengiasi, nuolat ir sistemingai ėda kitą, tarkim šituo atveju Jokūbą, aš būsiu tavo blogoji antroji pusė, ar ne, tarkim Izolda, ir aš nuolat tave ėdu, žinai, Jokūba, kada skaitysi likimo dėt, padėjau, tau getverčiau, pabraukiau puslapius, kur reikia tau, kodėl neskai, kodėl vėl šiandien... Ir va tu pajaus dabar, Jokūbai, aš matau ir iš tavo kūno kalbos, tu net jauti, tau nesinori skaityti. Net jeigu žiauriai gera knyga ir tu žinai, kad daug kam padėjo, tau va nesinori skaityti. Tu surasi krūvą priežasčių, kodėl tai atidėti, ar ne? Tai vat kai mes jaučiam spaudimą, kai mes jaučiam subtilų psichologinį smurtą, mes instinktyviai, intuityviai tam priešinamės. Todėl, vat, kai klientai klausia, gerai, o tai ką daryt, vat, aš spaudžiu partnerį ir jisai nereaguoja. Jo, reikia kažkaip jį sužvejoti, nereikia partnerio spaust. Aiškiai, netyčia kažkur palikti kokį seminarą, knygą ar kažką atvertą ir pabraukt būtent tas vietas, kur kalba apie tavo klaidas, ne jo, o tavo. Nu, reiškia, va, mergaitė nori, kad vyras paskaitytų ten, nežinau, likimo dėsnius, tarkim, psichologo Gadeckio. Jis atsiverčia ir susiranda tą puslapį, kuris kalba rekomendacijas moterim, žinai. Ten su vyru reikia taip, reikia jį ten priimti, koks yra, reikia ten rodyti jam pagarbos, kai jam pasiseka jį pagirti, ten šluoja, la, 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 bla, bla, bla. Žinai, ir va tas vietas pasibraukyti, pasidėti šauktukų, o čia būtinai reikia daryti ir panašiai. Ir netyčia tą knygą va kažkur palikti, ar ne, namuose. Tai vyras laiks nuo laiko eidamas pro šalį, galbūt atkreips dėmesio, ne visi vyrai užkimba, bet pasiims, o ką jinai čia pasibraukus, ką jinai čia atsivertus, o moteriai reikia tą, na, moteriai reikia gerbti vyrą, tikėti jo tikslais, reikia tikėti vyro idėjom. Čia žiauriai gera knyga, maladėts autorius, reikia paskaityti, žinai. Tai va taip, va, daliai mano klientų yra pavykę, tai vadinama žvejyba, lygiai taip pat galima seminarą palikti įjungtą netyčia ant kompiuterio ir sustabdyti toj būtent vietoj, kur kalba ne apie partnerio minusus, o apie tai, ką pavyzdžiui tu turėtum daryti ir panašiai. Bet grįžkim prie tavo klausimo, tu klausiai, ką daryti, jeigu ant tavęs va, joja, jeigu tave, va, Jokūbai, nu ko tu nedarai, Jokūbai, ko tu nesžiūri šito semenu, Jokūbai, kodėl tu neini pas terapeutą, ašgi vakar, kodėl tu neini pas terapeutą. Jeigu mes jaučiam atspaudimą, ar ne, ką mes galim daryti? Tai pirmiausia, mes galim tam žmogui įgarsinti, tai labai retai padeda, bet išpasakoti vat savo jausmus ir visą kitą. Aš jaučiu, kad tu norėtum, kad aš pasikeiščiau. Aš suprantu, kodėl tu mane spaudi. Aš žinau, kad tu nori greitų pokyčių, žinau, kad tu nori, kad mes išsispręstume problemas, bet aš labai atsiprašau, bet šiuo metu tiesiog nu, negaliu, nesuvokiu, nepriimu. Ir vat kai tu man prašai, sakai mano klaidas, nurodinėjai, ką aš turėčiau daryti, man tai tampa dar sunkiau. Man atrodo, mes tada tolstam nuo tikslo išgelbėti mūsų porą. Aš suprantu, kad toks mano pasakymas tavęs nepagodžia ir nenuteikia optimistiškai, bet būk gera arba geras. Jeigu gali, tiek kiek tu gali pasistengti truputį mažiau mane spausti ir visa kita, aš įtariu, kad tada aš greičiau sugebėsiu įsivažiuoti, prisijungti. Nu, pabandyti tai paaiškinti. Vėlgi, tik tais daliai žmonių toksai blaivus, ramus paaiškinimas suveiks. Yra kita dalis, ir tai bus didesnioji dalis žmonių, kuriems tokių paaiškinimų nesupras. Nesupras, nepriims, nu žodžiu, tai nepakeis jų elgesio, jie vis tiek toliau tave spaus ir bandysi tikinti, kad tu čia staigiai prisijungi. Ką tada daryti? Ramiai, neiti konfliktus, per daug į tai nereaguoti, priimti tai mandagiai, gražiai ir tiesiog, kai vat patiri tą tokį spaudimą, kad kažką dary, keiskis ten, dirb čia dėl mūsų santykių ir po to jautiesi toks, nu, nusivylęs ar įžeistas ar užgautas, nes va, ką tik čia ant tavęs pastūmė, kad tu čia nieko nedarai dėl mūsų, aš čia viską darau, tu čia nieko nedarai.
Tai kai vat po tos tokios bangos spaudimo, ką daryti? Išeiti pasivaikščioti gryną orą, pamedituoti, padaryti mindfulness pratimų, paskaityti knygą, nukreipti savo mintis, atsigauti, po to mintise padaryti atleidimų ir emocijų paleidimo pratimų su tuo žmogum, reiškia vizualizuoti jį, ten apkabinti, atleisti, paleisti, palinkėti jam laimės, pasakyti jam dėkingumo, porą sakinių, kad ta visa nuoskauda ir visas tas gautas tsunamis priekaištų nusloptų, išsitrintų ir tu grįžtum į adekvačią būseną ir nedarytum ten keršto akcijų atgal, žinai, kas dažnai irgi pasitaiko porose. Tai va čia reikia turėti omeny, kad reikia ramybės, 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 kantrybės, kantrybės, kantrybės ir, nu, jeigu partneris vat yra nusiteikęs tave perauklėt, tai tikrai tai greitai nepraeis. Todėl turi nusiteikti ilgalaikiam tokiam vat raminimuisi. Ir kova atgal ar įrodinėjimas, kad su manim viskas gerai, aš esu fainas ir nereikia čia manęs niekaip pakeisti, įtikinti ar dar kažką, nėra teisingas dalykas. Nėra teisingas dalykas. Yra žymiai geriau, na, jeigu jau partneris, nu, va taip pratęs, žinai, ir nori tave perkeisti, perauklėti, tiesiog priimk tai. Tiesiog priimk taip, kaip jo dalį. Kalbėkis laiks nuo laiko įgarsink, kad tau tai nepatinka ir kad tu norėtum kitaip, bet nesitikė, kad tai suveiks. Dažniausiai tai nesuveiks ir tau tiesiog reikės laiko, laiko ir kantrybės. Laikas čia geriausiai padeda. Slenka mėnesiai, slenka metai ir žmogus įsisavina, pajunta, atpažįsta. Nes jeigu tu ramiai, su meile, su šiluma, su kantrybė reaguoji į tuos priekaištus, į tą spaudimą, su laiku tas spaudimas transformuojasi. Su laiku tas spaudimas pasikeičia, tas žmogus su laiku atpažįsta, kad čia gal ne visai taip reikėtų. Bet tai niekada neįvyksta greit. Ir dėmesio, tai niekada neįvyksta, jeigu tu į tai reaguoji su pykčiu, su... Ko tu čia man sakai, kad jeigu taip mes atgal reaguojam, o taip reaguojam daugelis, kai ant mūsų šaukiamės rėkiam atgal, tai tada jo, tada partneris iš principo niekada per daug ir nepasikeičia. O aš matau, kad reikia šviesos padidinti. Saulė nusileido. O, matai, Ražauskas dabar šviesesnis tavo ekrane. Gerai, Hebra, tai judėkim toliau, Jokūbai, klausk toliau, aš manau, kad čia taip... Nes minėjai, kad yra psichologinių momentų, yra psichologiniai tam tikrai stabdžiai, kaip galima sakyti, ir aš pats, kai konsultuoju žmonės, aš kaip susiduriu. Tai klausimas, jei kad žmogus sukurtų santykius, pradėtų kurti santykius, psichologiniai būtent stabdžiai dažniausiai žmogus, sakykime, jeigu patyrė, nu, pavyzdys, patyrė ten traumą, sakykime, sumušė jį, ten patyrė, nežinau, seksualinę prievartą, kaip tokiu atveju, taip prasme, pats psichologas bet kuriuo atveju kreiptis, bet jeigu, sakykime, žmogus, nu, sakykime, blogai jaučiasi, kuriuo jau metu rekomenduotų kreiptis? Supratau klausimą, Jokūbai. Tai pirmiausia, yra teorija ir yra realybė. Yra praktika ir yra teorija ir jos dažniausiai labai skiriasi. Teoriškai visi žmonės supranta ir deklaruoja, kad jo, jeigu ištiko rimtesnė krizė, jeigu pradėjai vat, naujus santykius, o praeituose santykiuose arba vaikystėje, paauglystėje, nesvarbu kada, esi patyręs prievartą, psichologinį smurtą, arba iš tavęs labai stipriai tyčiojosi, tave mušė, tave seksualiai išnaudoja ir taip toliau, tai visada palieka žymes, randus ir atitinkamą programinį įrangą tavo pasąmonėje. Visada. Todėl kuo žmogus greičiau kreipiasi pas psichologą, patyręs panašius dalykus, tuo yra geriau. Bet dažniausiai tai jau yra senos užsisenėjusios traumos ir niekada, kai jos buvo patirtos ir netgi vėliau nebuvo kreiptas į jokį specialistą, nes žmonės galvoja, Lietuvoje dar yra sovietinis supratimas, nes sovietiniais laikais kreiptis pas psichologą arba psichoterapeutą reiškia, kad tu esi pamišę žmogus, tave uždarys durnynę. Apskritai, psichologija ir psichoterapija buvo vienas iš KGB ginklų, naudojamas susidoroti su rezistencinio pasipriešinimo veikėjais, susidoroti su neįtikusiais menininkais ten ar kažkokiais tai žmonėms siekiančiais politinių ar kitokių kultūrinių pokyčių, ar ne? Tai ta stigma, ta trauma lietuvių tautoj likusi, kad į psichologą arba psichoterapeutą reikia kreiptis tada,
kai tu išprotėjai, ar ne, arba kai tau jau visiškai nurauna stogą. Deja, dalis žmonių, vat aš sakau, kokia realybė Lietuvoje, dalis žmonių taip masto. Apskritai, dalis klientų jau ateina tada, kai jie jau skiriasi ir abu ties išprotėjimo riba, abu ten viską daužo, mėto ir taip toliau ir sako, nu va, mes jau nebegalim kartu, nu dabar tu mum padėk. Plenko, hebro, kuris buvo prieš metus, prieš du, kai visi konfliktai prasidėjo, kai tai pradėjo kauptis, bręsti, nes daugelis skirybų bręsta ilgai ir nuobodžiai. Tai turėkime omeny, kad Lietuva tai ne Niderlandai, ne Jungtinė karalystė ir ne Jungtinės Amerikos valstijos, kur dalis žmonių kaip turi savo asmeninį dantistą, kaip turi savo asmeninį ten automechaniką, pas kurį visada važiuoja savo mašiną tvarkyti, kaip turi savo asmeninį teisininką, taip vakarų daugelį valstybių, daugelį žmonių turi ir asmeninį savo psichologą, pas kurį eina reguliariai pasižiūrėti, pasitikrinti savo psichologinės sveikatos ir tuo pačiu aptarti, paspręsti kažkokių vidinių konfliktų, ar ne? Tai Lietuvoje nėra šitos kultūros, Lietuvoje nėra konsultacinės kultūros, todėl daugelis žmonių patyrė smurtą, patyrė prievartą, patyrė bet kokį ryškesnį traumuojantį išgyvenimą, neis pas specialistą apie tai pakalbėti, pažiūrėti, kokios yra metodas, kokios yra galimybės tą išgyventi, tą priimti ir vėliau tik priėmus tai paleisti ir tų programų nebeturėti. Tai va čia ir bėda, kai tu susipažįsti su kažkokiu žmogum ir pradedi draugauti ir kulti ilgalaikius santykius, iš pasąmonės išlenda visos užfiksuotos ankstesnių įvykusios fiksacijos, reiškia išlenda ankstesnių santykių problemos, traumos, sukauptas pyktis ir neapykanta. Nes jeigu skirybos įvyko skaudžios, jeigu ten nebuvo po to daroma to vat, nusinulinimo, bent kažkokius metus žmogus nepabuvo vienas ir kasdien nedarė visokio atleidimo, emocijų paleidimo ir taip toliau pratimų. Kitaip sakant, jis atsiminęs tos buvusius partnerius jaučia dar kažkokią nuoskaudą, ar pyktę, ar pavydą, ar kažką, žodžiu, negatyvas yra išlikęs. Tie dalykai gyvena tavo pasąmonėje ir kai praeina įsimylėjimas, tu juos nori, to ar nenori, žinai to ar nežinai, po truputį suprojektuoji į naują žmogų, į naują partnerį. Kitaip sakant, šiai dienai didžioji dalis žmonių, kurie vaikšto gatvėmis, vienaip ar kitaip yra traumuoti. Ir dabar neatsimenu, kuriam kurse, bet vat, mokantis psichologiją Vilniaus universitetą, tą akcentavo net keli skirtingi dėstytojai, kad taip jeigu žiūrėti jau grinai, absoliučiai sveikų ir niekaip netraumuotų žmonių nėra. Sveikų, vėlgi, kaip kas supranta tą sveikatą, tai absoliuti sveikata neegzistuoja, ar ne? Absoliuti psichologinė sveikata neegzistuoja, nes arba tau žaislai vaikystėj buvo prikalti mediniai prie lubų, arba tave mušė, arba tyčios, arba tave per daug lepino, kas irgi yra traumuojanti patirtis, arba iš tavęs mokykloj pasityčio, arba pirmą meilę tave skaudžiai paliko, arba tave ten į universitetą nepriėmė, ar dar kažkas. Kitaip sakant, iki tol, kol smegenys pilnai subręsta, o vėlgi, pavyzdžiui, biologiškai žiūrint, vyrų smegenys baigia formuotis, tai yra aukti ten ir visa kita, apie 25 metus, ar ne? Tai iki tų 25 metų daugelis žmonių šimtus traumuojančių patirčių įvairiausių išgyvena, ar ne? Ir vienaip ar kitaip jas susandėliuoja ir sukišai pasąmonę. Protė jų neatsimena, nes protas taip elgiasi. Skaudžiausius dalykus, kad juos užmiršti, yra atitinkami mechanizmai psichologiniai, kišai pasąmonę, ar ne? Ten per įvairias hipnozes, ar ne, galima tuos dalykus atgaivinti, iškapstyti, dažniausiai to daryti nereikia, nes tai yra rizikingi dalykai, niekam nepatariu daryti visų šitų hipnozių, bet principas toks, kad taip veikia mūsų smegenys. Tai, kas nefaina, tai, kas mus labai skaudino, mes norim kuo greičiau užmiršti. Bet užmiršimas jis veikia kaip per slopinimą ir mes užkišam kažkurį pasąmonę. Tai nėra gerai. Reiškia, kiekvienas žmogus vaikščiantis gatvėj yra toks traumų maišelis. Tame tarpe yra aš, mano žmona, nieks nėra išimtis. Ir kai tu gyveni, vat metai iš metų, tu matai, kaip, pavyzdžiui, mano traumos po biškį atsipalaiduoja, išsivinioja, vienos vienais metais išlenda kitos kitais, vat, pavyzdžiui, mūsų santykiuose su žmona, ar ne? Gerai, kai tu esi truputį skaitęs, truputį studijavęs ir kažkiek
pažįsti psichologinius dalykus ir gali į tai per daug rimtai nesureaguoti. Ir suprasdamas, pavyzdžiui, žmonos ar mano kažkokia labai tuo metu ten susierzinusi ar sunkia būsena, per daug rimtai tai nesureaguoti ir supras, kad čia tai praeis, kad čia tai yra laikina, čia galbūt iš praeities išlindo kažkoks mechanizmas, o galbūt dabartinis mechanizmas, nesvarbu. Žinios truputį ramiau padeda į tai reaguoti, bet neapsaugoti. Žiūrėkit, psichologų, psichoterapeutų tarpe skirybos ir neištikimybė yra netgi dažnesnis atvejis negu standartinė imtyje, negu tarp žmonių. Kitaip sakant, yra daug kolegų, kurie tampa aukomis, ar ne, savo visų konsultavimų. Kodėl? Nes atitinkamų laiku nebetlaiko tos iš klientų prikauptos įtampos ir užmezga kokį romaniuką su kažkokia gražia klientė. O tai yra labai lengva padaryti bet kuriam koučeriui, terapeutui ar psichologui, nes jeigu žmogus tau įsipasakoja gilius dalykus ir tu juos ramiai ir nuoširdžiai išklausai, palinksi, pagodi ir taip toliau, tada beveik garantuotai užsimezga simpatija. Žmogus, kuris mus išklauso ir pritaria mūsų skausmui ir palaiko mūsų skausme, jis visada mums tampa mielas. O nuo mielas iki įsimylėjęs yra tik vienas žingsnis. Žodžiu, čia labai slidi teritorija. Todėl reikia labai atsargiai su šitais konsultavimu visais dalykais. Ar ne, Jokūbai, čia tau kaip jaunam ir žaviam konsultantui patarimas ateičiai. Jeigu tavo galimybės ir pajamos leis, tai ateity imk koučinti ir dirbti tik su vyriškos lyties atstovais. Tada būsi visiškai saugus, laimingas ir gyvensi ilgą ir gerą gyvenimą. Jeigu imsi konsultuoti moteris, ypač jaunas, gražias, simpatiškas studentes, ar moksleivės, ar ten baigusias studijas, bet jaunas moteris, turėk omeny, kad vaikštai pavojingais vandenimis, ar ne? Ir reikia būti ypatingai dėmesingam, turėti irgi savo mokytojus, su kuriais reguliariai konsultuotis ir kalbėti apie tai, kad nenuklystum, ar ne? Kitaip sakant, turėti savo superviziją, turėti prižiūrinčias save institucijas, ar ne? Ok. Gerai, važiuojam toliau į tavo klausimus. Jo, tai gerai paminėjai šitą finansą dėl konsultavimo. Iš tikrųjų, jeigu aš tai taip darau, jeigu aš konsultuoju, aš turiu visada šalia dar žmogų, kuris padeda. Tu man irgi, nes išsinumulintų smegenis. Kažkas kitas, kas padėtų. Tai čia irgi turbūt gera praktika, jeigu konsultuoji kitą žmogų, tu turėtum ir savo kažkokį, ar jau psichologą, konsultantą. Privaloma. Daugelį šalių tai yra privaloma, nes vėlgi tie patys moksliniai tyrimai rodo, jeigu tu dirbi su žmonėm ir neturi mokytojų, su kuriais reguliariai bendrautum ir jie tau darytų superviziją, su laiku tau vienai per kitaip psichologiškai gali būti šakės, nes tu priklaupsi iš klientų visokių dalykų, su laiku pats to nepastebėdamas pradėsi juos reaguoti, keistis ir visa kita. Tai supervizija daugelį pasaulio šalių, kai žmogus yra psichologas, psichoterapeutas ar kitoks žmogus rimtai dirbantis su žmonių problemomis, yra būtina. Yra būtina, nes susikaupusius įvairius dalykus ir nesugebėjimą dirbti su kažkuriais klientais ir panašiai, tu turi išsikalbėtis, išnekėti, išsilieti su žmogum, kuris supranta, kaip tai daryti, kaip tai priimti, kaip tave palaikyti, ką sakyti, ko nesakyti. Tai supervizija yra superinis dalykas. Ir turėti mokytojus, su kuriais va, bendrauti, sekti jais ir palaikyti savo tą va, sportinę, psichologinę formą, tai yra būtina. Nes kitaip tu labai greit pasimauni ant to kabliuko ir pradedi tikėti, kad esi dievas. Nes vienam padėjai, antram, trečiam, ketvirtam, penktam, šeštam ir tu jau čia taip visiem padedi ir viskas gerai ir net pats nepastebi, kaip jau keičiasi tavo charakteris, kaip keičiasi tavo bendravimo būdas, kaip puikybė jau įsivažiuoja. Apie tai labai gražiai rašo vat, psichologė, psichoterapeutė Lina Vėželienė savo knygoje, kurią mes jau minėjom, rodėm šitam laive, tai yra 7 didžiosios nuodėmės psichologo kabinete. Visiems rekomenduoju šitą knygą, būkit geri, perskaitykit, nesigailėsit, ar ne? Gera knyga. Jokūbai, dar kartą, neina tau dar labiau pakerti garso lygio, labai silpnai tu man girdiesi. Prač, kaip čia tai padaryti? Pas mane ant kompo visas garsas, bet tu toks tylus. O, radau, soriukas, radau. Pakalbėk dabar.
Oi, dabar tu dievas, dabar. Aš tiesiog garsinau mikrofoną, o ne garsinau, žodžiu, aš kaltas. It's my fault. Šitą esmė, klausimas, sakykim, kokiais atvejais šiaip jau, sakykim, konsultantas nebegali padėti, jau reikėtų kreiptis į psichologus arba nes aš, pavyzdžiui, susiduriu, aš iš savo praktikos paimsiu, mane ateina žmogus ir sako, aš ir pradeda pasakyti, aš patyniau ten smurtą ir toliau, bet automatiškai, nu, žinių trūksta, nu, aš jaunas pakankamai, nu, dar ir tada sakai savo, okei, gal eik kitur. Kokios būtų tos pagrindinės trys, arba nu, kiek būtų tokių, nu, praktinių dalykų, kurios, kada konsultantas jau nebetinka, arba koučeris jau... Supratau. Kada jau reikia pas psichologą arba psichoterapeutą, kuris turi gilesnės žinias, ar ne? Tai geriausia, kiek aš žinau, praktikoje yra ir tas, ir tas. Reiškia, jeigu, nes esmė, ką rodo moksliniai tyrimai, tiek psichologijoje, tiek psichoterapijoje, tiek coaching'e arba kažkokiam kitam asmeniam konsultavime, efektas ir rezultatas, nes mes norim kalbėti apie rezultatus, rezultatas didžiausias ir geriausias būna tada, ir jis priklauso, numeris vienas dalykas yra nuo ryšio su tuo, kas tave koučina, konsultuoja ar teikia pagalbą. Tai jeigu tu žmogui patinki ir jam patinka ateiti su tavim pakalbėti, bet jis pradeda su tavim kartais kalbėti tokiom sunkiom ir giliom temom, kur tu supranti, kad galbūt jam iš tikrųjų reikia psichoterapeuto ar psichologo pagalbos, tu jam turi tai išaiškinti ir pasakyti, kad žiūrėk, tu čia kalbi sudėtingom temom, aš galiu tave išklausyti ir padėti kažką patart, tiek kiek mano coachingo ar ten kažkokios kitos žinios leidžia, bet taip pat aš manau, kad tau reikėtų užsirašyti ir ne tik pas mane lankytis ar ne, bet taip pat užsirašyti pas psichologą arba psichoterapeutą, nes jie biški iš kitos pusės padirbės. Bet jeigu aš tau patinku ir tu jauti ryšį su manim, tai aš nieko prieš ir toliau eik pas mane ir mes irgi kalbėsimės. Nes elementarus, vat, ką rodo tyrimai, paprastas išsipasakojimas, išsikalbėjimas su žmogumi, kuris turi nulį psichologinių žinių, bet tiesiog ramiai ir nuoširdžiai pataria. Tai yra ne pataria, o išklauso ir neskuba nieko tau patarinėti, bet tiesiog paprastas išklausimas, kai kuriais atvejais jau padeda žmogui ten nusiraminti, nenusižudyti, neišsiskirti ar nepadaryti kokios nesąmonės, ar ne? Jeigu yra geras ryšys, jeigu jūs viens kitam patinkat, jeigu jūs jaučiat, nu, tokia, nu, vat, būna, tu nueini pas kažkokį konsultantą ar mokytoją ir jauti, wow, tik jie į pro duris ir, vat, nu, fainas, vat, tavo žmogus yra ryšys, ar ne? Tai, vat, tas vadinamasis ryšys pagal mokslinius tyrimus yra numeris vienas dalykas. Todėl, jeigu kažkoks klientas su tavim jaučia gilų ir gerą ryšį, bet jis pradėjo kalbėti apie sudėtingas traumas ir sudėtingus dalykus ir tu jauti, neturėdamas ten atitinkamų išsilavinimų, kad tau trūksta žinių, tai tu jam turi tai ir paaiškinti, kad aš ir toliau galiu su tavim bendrauti ir bandyti tau padėti savo kvalifikacijos ribose, bet aš taip pat manau, kad tau būtų naudinga nueiti pas psichologą ar psichoterapeutą, kad jie iš savo pusės padirbėtų, aš iš savo pusės ir va taip per tą dvigubą smūgį tu turėsi dar geresnį rezultatą. Ir tai yra tiesa, nes psichologų ir psichoterapeutų tarpe kartais būna sunku rasti žmogų, su kuriuo va tą tu gilų ir gerą ryšį pajaustum. Nes jeigu psichologas arba psichoterapeutas yra tikrai geras ir sugeba užmėgsti tą va gerą ir kokybišką ryšį su žmonėmis, pasi dažniausiai eilės ir eilės ten mėnesį, du, tris į priekį. Nu, praktiškai neįmanoma papult. O pas tuos, kurie, nu, va tokie, turi tą visą išsilavinimą, turi žinias, bet neturi to va tokio, kitaip sakant, talento, ar ne? Neturi talento darbui su žmogumi, turi tik žinias. Pas juos įmanoma papulti ir pas juos pigiai kainuoja, bet, nu, efekto būna mažai, ar ne? Tai Lietuvoje apskritai psichologų ir psichoterapeutų gerų yra trūkumas ir labai didžiulis. Todėl jau daugybę metų nepriemamas tas įstatymas, kuris reglamentuotų ir licenzijuotų veiklą. Kas gali konsultuoti žmonės? Kokį turi turėti išsilavinimą, kas gali patarinėti žmonėm. Lietuvoje apibrėžiančio tai įstatymo nėra. Lietuvoje apskritai, pavyzdžiui, psichologų gali vadintis bet kas, bet kur, bet kokius mokslus baigęs. Už tai nėra jokios baudžiamosios atsakomybės, nes nėra tai aprašančio ir ribojančio įstatymo. Tu gali, žinai, ten pabaigti 2 savaičių coachingo kursus, užsirašyti ant durų psichologas ir dirbti atseit kaip psichologas. Bet tu nesi psichologas. Tai kol tas įstatymas nebus priimtas, bet kas galės bet kaip vadintis. Ir mintis yra kokia?
kad žmogus turi pats išsiaiškinti to konsultanto kvalifikaciją, kur jis mokėsi, ką jis baigė, pas kokius mokytojus jis mokosi ir panašiai, ar ne? Tai tampa jau kliento atsakomybė, kol nėra tai apibrėžiančio įstatymo. Dabar grįžtant prie to, ir kodėl tas įstatymas nepriemamas jau daugiau kaip gerą dešimtmetį, todėl, kad jį priėmus dar labiau Lietuvoje sumažėtų psichologų ir psichoterapeutų, nes ten tas licencijavimas, jis kainuotų, ta priežiūra, supervizija, viskas kainuotų ir kai kurie psichologai ir psichoterapeutai, kurie turi mažai klientų, iš vis nustotų tą paslaugą daryti, o regionuose, aš turiu galvoj, ne Vilnių, Kauną, Klaipėdą, bet turiu galvoj mažus miestelius, yra tragiškas trūkumas psichologų ir psichoterapeutų. Ir vat Seimas, partijos yra to susirūpinusios, kad jeigu mes priimsim tokį įstatymą, kuris griežtai aprašo ir riboja, kas gali vadintis ir kas gali to užsimti, tai tokia vat psichologinė konsultacinė veikla, tada dar labiau tose regionuose pamažės tų psichologų ir psichoterapeutų ir iš vis turėsim tragišką padėtį. O Lietuva pasaulyje yra viena iš pirmaujančių, Europai gal net numeris vienas, pagal savižudybės, ar ne? Lietuvoje savižudybės klesti. Tai ir taip jau mes, žinai, turim ribotą kiekį tų specialistų, o dar labiau čia jos įstatymiškai įspaudžiam į rėmus ir reikalavimus, ar ne? Tai va, tai todėl Lietuvoje neturim tokio įstatymo ir bet kas gali vadintis psichologu. Pavyzdžiui, ir tu, Jokūbai, gali, nors tarkim neturi psichologinio išsilavinimo. Tai mintis kokia? Grįžtant dar kartą prie tavo klausimo. Jeigu matai, kad žmogus tikrai įvardina tokius skaudžius ir gilius dalykus, kaip smurta, kaip prievarta, būtinai jam reikia rekomenduotis kreiptis pas psichologą. Būtinai. Būtinai. Ir pavyzdžiui, dažnai būna, kai žmogus kalbasi su manimi ir pradeda kalbėti temomis, jeigu aš tik matau, kad nelabai suprantu, apie ką jis kalba, kas čia per problema, aš iškart jam sakau, žiūrėk, aš žinau vat, tokį gerą psichologą, aš žinau tokį gerą psichoterapeutą, kuris tame specializuojasi. Jeigu žmogus pradeda kalbėti apie gilias problemas su paaugliu vaiku arba su savo, ten, tarkim, 2, 3, 5 metų vaikučiais ar jų problemomis šeimoje, o aš nesispecializuoju, aš nesuprantu, aš skaitau Žukauskienės ar ne, ten raidos psichologija, tai vienintelė realiai normali apie žmogaus raidos psichologiją knyga lietuvių kalba, bet kas iš to, tai nėra mano specializacija, tai nėra mano ekspertizių sritis, ar ne? Tai aš iš karto žmonėms sakau, klausykit, Hebra, toliau aš nelabai noriu su jumis dirbti ir padėti, kas liečia paauglio ar ten vaikų santykius. Vat yra Vaidas ar Vasevičius, yra daug kitų gerų Lietuvoje psichologų, psichoterapeutų, kurie specializuojasi toj vaikų psichologijoje, ar ne? Ta pati vat profesorė Rita Žukauskienė ir daugelis kitų gerų ekspertų Lietuvoje. Eikit pas juos ir kalbėkitės. Nes mano patarimai, kas liečia vaikų auklėjimą, paauglių auklėjimą, jie bus paviršiniai. Aš galiu pravesti seminarus, mokymus, kai liečia tai bendrai, bendrą publiką, ar ne? Kad vat yra tokie dėsniai, yra tokie tyrimai, čia tą skaičiau, čia tą, Freudas žiūri taip, ar ne, Piaget žiūri taip į vaikų raidą, ar ne, Eriksonas vat pateikia tokius etapus, 8 ir taip toliau. Ta aš galiu žmonėm mokyti, paaiškinti ir taip toliau, nes tos žinios yra žinomos, moksliškai patvirtintos, trampampam, aš tai perskaičiau, galiu dėstyti. Bet dirbti su konkrečiai jau ten vaiko kažkokia gilesnė problematika, aš visada nukreipiu pas kitus, tai vat tą rekomenduočiau ir tau daryti, bet tuo pačiu, jeigu yra gilus ryšys su tuo klientu ir jis jaučia pagerėjimą, palengvėjimą, jis jaučia akių prablaivėjimą, kai ateina ir pakalba su tavim, tai jis gali ir toliau tęsti ir tai daryti su tavim. Tuo pačiu metu dirbdamas su psichologu ir psichoterapeutu. Ok? Supratau, nes iš tikrųjų, kad tu šiandien gerai paminėjai. Tu paminėjai, va dar aš būtent vaikus ir va dar būtent irgi tą temą noriu paliesti, nes pats tapau seniausiai dėdė. Tai esmė yra tokia, pavyzdžiui, jeigu šeimoje vyksta, sakykime, smurtas, vaikas gali būti ir mažas, sakykime, 3 mėnesių, bet vis tiek būtų mažas dar. O kaip, vat, jeigu, ar vaikai apskritai jaučia kažkokią įtampą, jie turi tą, ar nelabai, jie stipriau reaguoja, ar stipriau, besiformuojančios smegenys į bet kokį smurtą
neapykantą, pykti, tėvų neištikimybės, skirybas. Nu, pavyzdžiui, su skirybom, ten profesorio fileti, kiti ilgalaikiai ir longitudiniai tyrimai yra daryti. Skirybos visada traumuoja vaiką, net jeigu jos gražios, net jeigu jos atseit su šypsena ir atseit abiejų tėvų sutarimu. Kas šiaip būna labai labai retai, vis tiek vienas labai įsižeidęs, pyksta ten, kelia visokias bangas ir taip toliau. Bet iš principo skirybos visada traumuoja vaiką. Ir kai kurie liekamieji reiškiniai stebimi ten po 30 metų, žodžiu, tie vaikai, kurie ten būdami 5 metukų, 10 metukų matė tėvų skirybas, paskui užaugę statistiškai patys dažniau skiriasi, dažniau konfliktuoja, dažniau išardo savo šeimas. Ta prasme, koreliacijos yra stebimos šitoj vietoj. Aišku, pati koreliacija neįrodo priežastingumo ryšio, bet netgi priežastiniai ryšiai kai kuriuose tyrimuose įvardijami yra atrandami. Todėl vaikai, jeigu šeimoje yra kažkokios problemos, mato, girdi ir supranta, nu, ta prasme, vėlgi, pagal vaiko kognityvinę raidą, vaikas supranta skirtingam amžiui skirtingus dalykus, bet tai daro poveikį jo pasąmoniai, tai daro poveikį jo protui, todėl jeigu šeimoje yra smurtas, jeigu šeimoje yra alkoholis, jeigu šeimoje yra neištikimybė ar dar kažkas, apie tai reikia kalbėtis, apie tai reikia galvoti. Tai ne tik tarp tų dviejų suaugusių žmonių, tai visada daro poveikį vaikui, ar ne? Ir jeigu yra galimybė, kad vaikas gali apie tai pasikalbėti su gabiu vaikų specialistu, o Lietuvoje mes turim tikrai gerų specialistų, kurie gali išklausyti vaiką, jį paguosti, jam padėti, jį nuraminti. Specialistas nepakeis tėvų ir netransformuos, bet bent jau jis įvardins atitinkamus įrankius ir duos atitinkamus metodus, galų galia duos šilumos ir palaikymo tam vaikui, padės kažkaip pergyventi tą periodą. Plus, aišku, bendraus ir bandys nukreipti kitus specialistus, kurie pabendrautų su tėvais, duotų jiems informacijos, kaip galima išlipti iš tokių situacijų, kaip galima išsispręsti šeimoje. Nes vėlgi, nesprendžiamos problemos jos dažniausiai niekur nedingsta. Jeigu yra problema ir tai liečia vaikus šeimoje, reikia spręsti ir viskas. Mhm. Jo, nes aš pandrinsiu dar netgi, aš mano šeima irgi, aš įsiskyrėm, mama su tėčiu įsiskyrus ir automatiškai aš tik tai nuėjęs į mokymus, pradėjęs eiti į mokymus, tik tai tada supratau, kad kaip tai susiję, nes, ta prasme, galima sakyti taip, užsideda tau net, nes į pasąmonę viskas įkrenta. Viskas, ką išgirdai, po to tik tai coachingo pagalba, man asmeniškai, aš tiesiog irgi ėjau pas psichologus, psichologė, ir dabar aš dirbau, dabar aš esmė tokia, kad tikrai galiu paaiškinti, kad vaikui reikia pas psichologus ir dirbti tiesiog, ko reikia. Gerai, einame prie klausimų. Toliau, dar čia bus paskutinis klausimas, sakykim, kokie būtų geriausi, sakykim, resursai, nuo ko žmogus galėtų pradėti, kelis paminėjai, psichologai ir taip toliau, bet resursai, kokie tai būtų, žinau, jeigu, sakykim, žmogus... Kokia tema, Jokūbai, kokia tema, santykių? Na, sakykim, ne, paimsiu coachingą, paimkim coachingą, žmogus nori, jaučia, kad moka žmonės išklausyti, jeigu žmogus nori pradėti coachingą užsiminti, nes, ką daryti? Yra daug... Supratau. Gerai. Ką daryti, jeigu nori pradėti, jeigu jauti, kad esi empatiškas, girdi žmonės ir norėtum pradėti dirbti su žmonėm, tarkim, coachingo sferai. Tai vėlgi aš pasakysiu subjektyviai, nes, žinai, nesu pasaulio superkompiuteris, kuris turėtų visą informaciją, bet aš sakyčiau taip, jeigu esi lietuvis ir Lietuvoj, tai BKC man paliko įspūdį, aš pats esu baigęs, tai yra Baltijos coachingo centras, esu baigęs ten vieną diplomą coachingo apsigynęs, tai man paliko įspūdį. O asmeniškai Olego Kovrikovo ir kitų ten dirbančių specialistų gilumas, dvasingumas, tuo pačiu minkštas požiūris ir išsilavinimas, nes tas pats Olegas Kovrikovas nėra tik koučeris, jis turi ir pakankamai gilius ir psichologinius, ir psichoterapinius kursus, pagrindus, reiškiasi, žino, kaip veikia psichologija ir psichoterapija.
Todėl aš asmeniškai Lietuvoje rekomenduočiau BKC, Olegą Kovrikovą ir ten su juo visą kitą dirbančią kompaniją. Nesakau, kad kitos coachingo mokyklos yra blogos, Lietuvoje yra gerų, tiesiog aš to įmokiausi ir galiu garantuoti, kad ten bent jau mane tenkinanti kokybė buvo, ar ne? Dabar šaltiniai, nu tai žiūrėk, būkim savanaudžiai, ar ne? Būkim savanaudžiai. Ražauskas turi uždarą online mokyklą, kur yra vat, virš 100 seminarų įrašyta ir kiekvieną savaitę įrašau vis naują, ten galima komentuoti, uždavinėti klausimus, vyksta laivas, paskui lieka įrašas kiekvieną savaitę, ar ne? Tai svetainė esu jums.lt, internetinė svetainė ir ten galima prie tos grupės prisijungti ir dalyvauti toj uždaroj grupiai. Tai ten, kas liečia santykius, aš esu apie 70 seminarų įrašęs, tada yra dar apie 10, nu, nepilnai 10 Vaido Arvasevičiaus apie vaikų, paauglių psichologiją, auklėjimą, tada yra gydytojos keturkienės nemažai įrašų apie priklausomybės, apie taip pat mitybą, apie sveikatą, nu jau jos grinai tokios gydytojiškos, kaip aš sakau, temos. Tai va, galima prisijungti prie tos grupės, tai bus pradinė tokia informacija, vat kas liečia savigdą ir savianalizę, tai yra darba su savim. Grįžtant prie tavo klausimo apie coachingą, tai kai ieškai coachingo mokytojo, pirmiausia reikia googlinti ir skirti daug laiko analizei atsiliepimam. Ir nežiūrėti, ką jis postina savo puslapyje, ką jo svetainė sako apie jį, nes ten visi gražius dalykus susirašo. O realiai ieškoti, pasižiūrėti skundai LT, pasižiūrėti internetą, pereiti kuo daugiau Google paieškos puslapių, tiesiog parašyti tau žmogaus vardą pavardę, pavyzdžiui, nusiskundimai, pagyrimai ir žiūrėti, ką žmonės apie išneka, ką atsiliepia, nes jeigu žmogus geras specialistas, niekaip to nenuslėpsi, su laiku įla išlenda iš maišo ir pas jį bus eilės ir pas jį bus poreikis ir visa kita. Nu, tiesiog, geri specialistai visi turi užimtumą. Ir jeigu renkiesi mokytoją, tai mokytojus reikia ypatingai kruopščiai rinktis, skirti analizei laiko. Pažiūrėt, kad tai žmogus būtų turintis vardą, turintis pasitikėjimą ir turintis daug gerų atsiliepimų, kad interneto erdvėje apie jį ne keli jo draugai, o daug žmonių apie tą žmogų kalbėtų pozityviai, atsilieptų gerai, naudotų jo paslaugas. Vėlgi laikas yra labai geras rodiklis. Jeigu žmogus jau, pavyzdžiui, ten 10 ar 20 metų tai daro ir iš to gyvena ir tai yra pagrindinis jo pajamų šaltinis, o ne kažkoks priedas, tai irgi rodo kvalifikaciją, tai irgi rodo, kad jis sugeba išgyventi, išlikti, reiškia, turi nuolatinių klientų, turi nuolatinės ten pajamas, tai irgi yra labai gerai, ar ne? Ir kaip ten bebūtų, nepatarčiau niekada apsiriboti vienu požiūriu. Coachingas man yra dviejose skirtingose, vieną kartą vienoje psichologinėje mokykloje, kitą kartą Baltijos coachingo centre mokytis ir baigti tekę coachingo diplomus. Niekada nepatariu apsiriboti coachingo, ar ne? Visada galima nueiti ir dar išklausyti ir psichologinių, ir psichoterapinių kursų. Pavyzdžiui, labai visiems rekomenduoju būtinai pasibaigti Lietuvoje kursus, kuriuos veda docentas Julius Neverauskas. Docentas Julius Neverauskas yra pirmasis žmogus į Lietuvą prieš daug laiko atvedęs įsisąmoninimu grįstą psichologiją, dar populiariai vadinama mindfulness arba visa protystė, tai yra efektyvios mokslinės veikiančios technikos, tai jis veda įvairius mokymus ir kursus įvairių grupių žmonėm, tai yra tokia Lietuvoje įsisąmoninimu grįstos psichologijos asociacija, atsiprašau už liežuvį. Tai va, galima prisijungti prie tos asociacijos, dalyvauti jose organizuojamose mokymuose arba privačiuose Juliaus Neverausko nuo mokymuose. Žodžiu, jis gerai, kaip tikrai geras ir labai aukštos kvalifikacijos psichologijos ir psichoterapijos specialistas, labai puikiai dėsto šitas va, novatoriškas ir efektyvias technikas. Tai va, nueiti bent jau savaitę į dviem, ten įvairiausios trukmės tų kursų būna, ar ne, bent jau palaikyti, kad įgyt kažkokias bent jau bazinės žinias, pavyzdžiui, supratimą apie mindfulness irgi labai visiems rekomenduočiau. Tada nueiti, pavyzdžiui, man yra kažkada tekę Kauno pedagogų namuose baigti, bet tai yra daug įstaigų Lietuvoje, kurios teikia tokius diplomus ir tokius kursus. Tai yra pedagoginių ir psichologinių žinių kursas. Man irgi yra tekę tokį diplomą baigti. Labai jis trumpas, ten neilgai, ten dabar tiksliai nepasakysiu, bet apie mėnesį trunkančios studijos. Ir tau dėsto tiesiog iš universiteto ateina psichologijos dėstytojai ir tau dėsto.
pedagogikos ir psichologinių žinių darbas su žmonėm pagrindus. Trumpas kurselis, bet jau tau suteikia dar papildomų įrankių ir ginklų. Na, o paskui, žinoma, labai gerai su laiku yra rimtai pastudijuoti ir arba universitete, arba kažkur užsienyje, ar ne. Jeigu lietuviška kokybė nelabai tenkina, nes aš turiu galimybę, nes, kaip sakant, tenka ragauti ir lietuviško universiteto psichologijos studijų, ar ne, jau, kaip sakant, aukštojo paprasto diplomo, ir yra galimybė palyginti su užsienį, nes esu užsienį baigęs psichologijos diplomą. Tai kiekviena mokykla, nesvarbu, užsienį ir Lietuvoje, labai skiriasi pagal dėstytojų lygį, todėl irgi reikia analizuoti, žiūrėti, rinktis, kur tau iš tikrųjų, kur daugiau gausi žinių ir kur tau labiau apsimoka. Nežinau, čia nukrypom į tokius techninius dalykus. Mačiau klausimą, nes vėlgi, čia tavo laivas, tavo transliacija, YouTube'ai, bet aš irgi esu per savo Facebook'ą paleidęs per telefoną ir matau čia 100 milijonų komentarų, ar atsakinėsim į klausimus. Tai gal aš kokį vieną bent jau paimsiu, kad žmonės labai nepyktų ir atsakysiu. Taip, Vilma, Dariaus Ažausko paskaitos santykių tema per 3-4 metus beveik nepasikeitė, tik atsirado naujų knygų rekomendacijų. Teisingai, Vilma, geras komentaras. Klausia, ar Julius Neverauskas online kursus daro? Julius Neverauskas online dabar nepasakysiu, paguglinkit, įveskite Google Julius Neverauskas, įveskite įsisąmonimų grįsta psichologija ir išmes. Įtariu, kad turbūt bent jau per karantiną tai pradėjo daryti. Taip, pažiūrim gal kokį klausimą. Jo, pas mane čia yra klausimų. Nu gerai, tai tada tu klausk, nes pas mane, pavyzdžiui, yra klausimas, kaip tvarkytis su pavydu, tai dėl pavydo aš esu atskirą visą laivą padaręs, nes čia ilga tema, tai Inga, neatsakinėsiu, teks vis dėlto į uždarą grupę tau nukeliauti, svetainiai ten apie pavydą bus galima rasti. Gerai, Jokūbai, tavo klausimas. Jo, tai, žodžiu, pirmas dalykas, nes čia yra tokių bendrų, tai aš... Klausia, ką daryti, jeigu ten nesupranta, nu galiu pat vieną išmesti. Jo, matau, ką daryti, jeigu antroji pusė nori, kad siekčiau karjeros. Gaunu kritikos, kad stoviu vietoj, plaukiu pasroviui, žmogus nesistengia daryti karjerą. Tačiau aš netoleruoju streso ir man patinka ramus gyvenimo būdas su esamu darbu, reiškia komforto zona. Ar galima tikėtis taikių sėkmingų santykių, jeigu vyras netobulėja darbe ir nedaro karjeros? Ačiū už atsakymą. Galima, bet vėlgi tam bus reikalingas psichologinis kažkoks indėlis ar tarpininkas. Žiūrėkit. Žmonės yra skirtingų psichotipų, yra įvairios analitinės mokyklos, kurios tai analizuoja ir žiūri. Ir galima čia labai įvairiai sudalinti, tas tipologijas padaryti, ar pagal Jungą, arba pagal Briggs-Myers ten testus, pagal Big Five teoriją galima žmonės vėlgi sudėlioti, sakykime, taip į tipus, ar ne. Tai mintis kokia? Taip, jeigu vyras ir žmona arba vaikinas ir mergina yra skirtingai matantis vat, ateities galimybės, karjerą, visa kita ir turi skirtingus norus darbę. Vat, pavyzdžiui, jis rado darbą, jam kaip ir patinka, ramu, ir jis nenori tapti skyriaus viršininku, jis nenori tapti vadovu, jis nenori prisimti atsakomybės, tai atitinkamas psichotipas. Yra žmonės, kur yra nemažai žmonių tipų, ar ne, tiek vyrų, tiek moterų, kurių neveža, niekaip neveža atsakomybės lygio didėjimas darbe. Jiems tai nepatinka, jiems tai kelia stresą, juos tai purto. Ir yra taip pat keli tipai, kurie kaifuoja nuo to, kurie patiria, galima sakyti, orgazmą, jeigu tik jiems duoda pavadovauti, jeigu tik jiems pakelia jų pareigas, jie ten gali žmogų dėl to vos ne nužudyti. Tai čia panašu, kad poroje susitiko truputį, kaip čia pasakyti, skirtingų tipų žmonės, ar ne? Ar tai yra nuosprendis porai, ar tai reiškia, kad ilgoje perspektyvoje jie išsiskirs ir bus nelaimingi? Ne, tai to nereiškia. Bet jeigu nieko nedaryti, jeigu nieko nekeisti, tiesiog vienas nuolat bamba, kaip blogai, kad tu čia nedarai karjeros, o kitas priekaištauja atgal, tu nelįsk prie manęs, palik mane ramybėj, man tai patinka. Tai jo, anksčiau ar vėliau įtampa jinai pasieks apogėjų. Kiekvienas mes turim kritinę ribą. Ir galima tą ribą, vat, dėl tokių netgi atrodo paprastų ir vaikiškų dalykų konfliktuojant, kažkada po kažkiek laiko prieiti. Tai nepamenu vardo, kas ten buvo uždavęs klausimą, bet
nelinkėčiau tą ribą prieiti. Ką daryti? Nevaidinti superherojaus, jeigu pačiam skaitant knygas nepavyksta atrasti sprendimų, tokiai situacijai eiti ir ieškoti tarpininko. Eiti ir susirasti psichologą, kuris pasikalbėtų su jūsų pora, kuris paieškotų, pasiūlytų įvairių variantų, nes vėlgi reikia pažinti šiek tiek tą porą, reikia pamatyti, kokie maždaug jie būdų, kas ten per tipai, kaip jie masto, kokios jų problemos, gal reikia ir praeities traumas ir vaikystės patyrinėti, nes galbūt yra kažkokių nepaleistų, neišgyventų dalykų, su tuo galima padirbėti. Kiekvienoj poroj tai būna unikalu, bet jeigu vat yra tokie reguliarūs viens kito drožimai, priekaištai, konfliktai, tai nereikia jų palikti savieigai, nes kaupimas streso ir įtampos nėra sprendimas, ar ne? Jeigu jau matom, kad tai tęsiasi, viskas, reikia imti jauti už ragų ir spręsti. Bet sprendimas nėra skirybos ar bėgti iš tų santykių. Sprendimas yra ieškoti pagalbos. Ir kiekvienam čia jau skirtingai. Kažkam padės online mokykla, kažkam padės knyga, kažkam padės tarpininkas, kažkam padės protingas draugo patarimas, bet eiti ir apie tai kalbėtis. Daugelis žmonių daro klaidą, kad tyli. Reiškia, turi problemų savo poroje, kad ir, vat, pavyzdžiui, grinai vat tokių, ar ne, tiesiog nesutampa požiūris į karjerą, yra skirtingas noras būti komforto zonose, skirtingas noras prisimti atsakomybę, ar ne. Ir tarkim, mes apie tai nekalbam. Nei su draugais, nei su giminėm, nei su artimaisiais, jau ką kalbėt, kad neturim jokių terapeutų, nieko. Niekur tai neišsisakom ir tiesiog tos nuoskaudos, tie vidiniai įsižeidimai, jie kaupiasi. Jie gyvena mumise ir po truputį vidui kaupiasi. Ir dažniausiai tai prie gero nepriveda. Vėlgi, statistiškai ir moksliškai žiūrint, pirmiausia, yra išimčių, bet dažniausiai sproksta pirmoji moteris ir tai santykiais nusivilia ir pradeda, sakykim, taip, arba partnerio visišką užėdimo procesą, arba jau išsiskirimo procesą. Čia vėlgi nuo žmogaus labai daug priklauso, ar tiesiog pradeda pulti kasdien labai aršiai ir su priežastimo kartais ir be priežasties, arba pradeda skirybų procesą. Jo, nu, geras atsakymas. Nežinau, ar geras, Jokūbai, bet atsakymas. Pabandom kitą klausimą. Matau, sveiki, su mergina pikstuosi, nes jai svarbu namų jaukumas, interjeras, estetika. Didžiai daliai moterų bus tai svarbu, jaukumas, estetika. O man šitie dalykai visiškai nesvarbus ir neįdomus. Daliai vyrų, vėlgi gerokai didesnė negu moterų pagal tyrimų. Žiūrėkit, kai vyrai gyvena vieni, tai ten vienam kampe toks vat kojinių kalnas nešvarių kaupėsi, kitam kampe ten bet kaip numesti baldai, trečiam kampe ten bet kas kybo. Žodžiu, kalbėti apie ten kažkokias užuolaidas, servetėlės, dizaino elementus pas daugelį vyrų, vėlgi yra išimčių, neišeina. Nu, aš esu gyvenęs studentų bendrabutį ir pats gyvenęs turėjęs kambariokus, ar ne, ir puikiai žinau tą vyrišką būtį, ir puikiai žinau, kaip atrodė mergaičių bendrabutis, nu, studenčių, nes mes ten natūralu lankydavomės, eidavom pabendrauti, tai labai retai vyrukų tarpe pamatydavai tokio švarumo, blizgumo ir estetinio skonio ir daiktų išdėstymo lygį, ką pamatydavai beveik kiek, vėlgi, ir mergaičių tarpe būdavo ir netvarkingų, ir neestetiškų, ir sakykim taip, apleistų kambarių, bet daugelis kambarių buvo pakankamai gražus ir simpatiški, minkšti, mėly ir visokių plišinių žaisliukų ten ir visko. O pas daugelių vaikinų to su žiburiu nerasi. Su žiburiu nerasi ten kažkokio indėlio į tą, kai jie tiesiog pari, čia yra vieta, kur aš miegu. Tai, žodžiu, tai yra normalu. Pratesiam klausimo skaitimą, ar ne, kad vyrui tai neįdomu, tai yra žanro klasika, o kad mergaitei tai svarbu, tai yra žanro klasika. Visiškai nenoriu skirti pinigų šiems dalykams arba švaistyti laiką vaikštant po IKEA. Ar čia mano problema? Taip, tai tavo problema. Kad man tai visiškai neįdomu, ar partnerė turėtų susitaikyti, kad žmonių interesai gali skirtis. Tai partnerė turi susitaikyti, kad kai kurie tavo interesai ir dalykai turi skirtis, bet visi mano mokytojai sako, kad jeigu tu ją žiūri rimtai ir ketini su ją ateity gyventi, tai vienareikšmiškai tu turi
skirti dėmesio IKEA, skirti dėmesio dizaino ir finansų jai suteikti, kad jinai galėtų užsiimti namų jaukumo sukūrimu. Kodėl? Pagal tyrimus, namų atmosfera, nuotaika, išvaizda yra žymiai psichologiškai svarbesnė moteriai ir įtakoja jos ir hormoninę pusiausvyrą ir savijautą. Kitaip sakant, nežinau, kas klausia, nes man vardo nerodo, bet jeigu nori gyventi laimingai, būti sveikas ir būti, kaip sakant, gyvas po 20 metų su ja, tai skirk dėmesio. Skirk dėmesio ir šitoj vietoj pasakysiu labai paprastai ir kvailai, nusileisk. Tiesiog skirk laiko, skirk finansų, nes taip tai yra tavo problema. Tu nesupranti, kiek tai svarbu moterims. Moterims turėti savo erdvę, savo grožį, savo estetiką, viską susitvarkyti, kaip jai patinka. O kaip mano kai kurie mokytojai juokauja, nori padaryti pačią blogiausią gimtadienio dovaną savo merginai. Turiu pasiūlymą. Vat, tarkim, jūs gyvenate ten vieno kambario bute, jinai išėjusi darbą, tu tą dieną, kai gimtadienis pasiėmė išeiginę, ir kol jinai darbe, pertvarkiai visą butą, reiškia, perstumdėjai sofą, naujoj vietoj stalą, paveikslus į kitą vietą pakabinai, virtuvėj spinteles sukeitėm vietom, viską perstumdėjai šaldytuvas kitam kampe, taip toliau. Daugeliui moterų tai bus dūris į paširdžius, tai bus didelis įžeidimas, tai bus katastrofiška dovana. O tu galvoji, va, paskaičiau internete, kad protas mėgsta naujoves, dėl togi Facebookas ir visi soc tinklai nuolat keičia ten mygtukų išsidėstymą, dizaino elementus, iš esmės tas pats šūdas, bet viską kitaip išdėsto, ar ne? Truputį ten kokią vieną kitą naują funkciją įveda. Tai vat, jo, protui reikia atsinaujinimų, bet ne tokių. Moteriai labai svarbu, kad namuose išdėstymas, energetika, paveikslai, apie tai esam uždaroji grupėje atskirus ilgus seminarus darę. Moteriai labai svarbu, kad būtų taip, kaip jai faina, taip, kaip ji nori, nes nu, kai kurie vyrai sako, bleba, nusamdžiau dizainerį, čia taip viską padarė, man kaip ir patiko, čia su jie pradėjau gyventi, susitokiam, turim čia vaikų, jinai pyst viską perstumdė, kaip mane užnius, aš tengi pinigus už dizainą mokėjau, sakau, palauk. Su kuo tu gyveni, su dizaineriu ar su žmona? Tau patinka žmona? Patinka. Nori su jie ateiti gyventi? Noriu. Nu tai nusispjauk, tau gi vienodai. Nu jo, iš principo, nes daugelį vyrų vienodai, bet jie nori parodyti savo valdžią, savo įsitikinimus, savo ego ir taip toliau. Tai vat, atsakant į šitą klausimą, taip, reikia eiti į IKEA, taip, reikia skirti namų jaukumui investicijų, taip, reikia nusileisti. Nes jeigu tu to nedarysi, su laiku jinai gerai dėl to nesijaus, jinai kaup stresą, nusivylimą, jinai nesijaus emociškai saugi, nes jeigu moteris mato, kad vyras ten, kur jai svarbu, jos nepalaiko, neskiria dėmesio, reiškia nemyli ir taip toliau, nu, dažnai jūs judėsit link skirybų. Skirtis dėl kažkokios kvailos IKEA ir poros baldų yra labai durnas dalykas, nes tai galbūt tikrai fainas žmogus, su kuriuo galima nusišlifuoti ir gyventi. Kaip minėjau, problemų būna su visais. Jeigu tik tokios problemos, tai hebra, tiesiog, nu, raskit sprendimą, ar ne? Pasiskaičiuok, pasižiūrėk, kiek tu gali skirti finansų ir skirk tų finansų. Čia tas pats, kai vyrai klausia, o reikia moteriai pirkti drabužių, gal užte? Aš tai va, turiu dvi maikės, du džinsus, du batus, žinai, vieni į darbą, kiti į gamtą, žinai. Nu tai ir jai užtenka, nupirkau jai dvi poras batų, žinai, ten nupirkau porą maikių, ten tą, na, nu tai jai užtenka. Neužtenka ir tai rodo moksliniai tyrimai. Moters empatija, jautrumas, subtilumas, estetikos jausmas, netgi su daiktų turėjimu, nu tą rodo visi psichologiniai tyrimai. Jeigu paimsi bendro vartojimo prekes moteris, nu pavyzdžiui, batai, ar ne? Tai pagal tyrimus moteriai, kad jinai jaustųsi taip pat kaip vyrui, reikia jų turėti 4 kartus daugiau. Dėmesio, 4 kartus, kur čia tas tavo ekranas? 4, mano čia ekranas ir čia ekranas, 4 kartus daugiau. 4 kartus. Ir kai vat vyras tai suvokia, palauk, tai kad jinai jaustųsi taip pat, kaip aš jaučiuosi su 2 batų porom, ar ne, vat su išeiginiais ir su tais tipo į gamtą ar ten su dviračiu, ne, turi 2 batus poras, nu tarkim, čia pavyzdys, gali būti ir kitaip. Tai kad jinai taip pat jaustųsi 2 x 4 yra kiek? 8. Jai reikia 8. Aik tu šekt, kad jinai taip pat gerai jaustųsi kaip aš, pasirodo, jai reikia žymiai daugiau daiktų. Ir tai, kadangi vienas iš diplomų, kurį man prieš studijuojant psichologiją teko baigti, aš turiu bakalaurą ir magistrą ekonomikos ir vadybos fakultetą ir man yra tekę marketingą studijuoti aukštojoje mokykloje, ar ne? Tai aš puikiai žinau, kad 80, nu kitaip sakant, 80% bendro vartojimo prekių yra moteris nuperka ir tik 20% vyrai.
Reiškia, moteris nuperka 4 kartus daugiau daikčiukų, ar ne? Ir ne todėl, kad jos nesveikos, durnos ar kvailos. Jom reikia jų, kad jaustųsi gerai, normaliai, taip kaip jaučiasi vyrai, kai vat, turi tik 20% ar ne, tų nupirktų daiktų. Tai čia, va, atsakant į šitą klausimą, atsakymas labai lengvas, labai paprastas. Taip, reikia. Reikia skirti dėmesio namams, reikia investuoti į interjerą ir eksterjerą. Reikia padaryti taip, kad tavo moteris jaustųsi laiminga, nes tai yra vyro atsakomybė. O ne tai, kad mano ego, man tai nesvarbu, šikau ant jos. Tai su laiku ją prarasi. Ir prarasi gerą žmogų. Linkiu neprarasti. Ačiū už klausimą. Tikrai buvo, manau, geras ir praktiškas klausimas, nes aš praktikoje esu ne su vienu, atrodo, vyras ir suaugęs, ir jam 40 metų, ir verslus padaręs, ten praktiškai milijonierius, o nesupranta, kad reikia leisti žmonai susistumdyti baldus ir nusidažyti sienas taip, kaip ji nori. Ir daryti tai taip dažnai, kiek jinai nori. Nes tugi ne su tom sofom gyveni, tu vyras, nu prisipažink, tau realiai nusispjauti iš tikro, čia tu tik savo ego demonstruoji. O kodėl turi būti, kaip jinai nori? Todėl, kad jinai moteris ir turi teisę pasidaryti viską taip, kad jai būtų maksimali komforto zona. Nes vyrai ne komforto zonoje auga, o moterim, kad sveika būtų, galėtų gerai gimdyti vaikus, kad galėtų gerą karjerą daryti, galėtų ramiai mokytis ir daryti, ką jinai nori, moteriai yra gan svarbu turėti aukštą ir normalų komforto lygį namuose, kad būtų taip, kaip jinai nori. Mhm. Ir štai čia taškų. Riebiai. Šitas geras, tau pasimsim kažkai labai gerų išmogų. Nu kaip, moterim gal ir geras vyram, tai gal nelabai. Šiaip galima pasimti daug. Nu, Jokūbai, rėžk dar kokį klausimą ir turbūt baigsim, nes čia matau jau... O, matau klausimą, išmetai. Nesu tipinis vyras, kur viską moka susitvarkyti buityje. Tai palauk, tai tipinis vyras ir nemoka. Nesu tas, kur pilnai išlaiko šeimą finansiškai. Nu, tai šiais laikais retas išlaiko pilnai. Suvokdamas tai, nereikalauju iš partnerės atlikti tipinius moteriškus darbelius, ten maisto gaminimas ir taip toliau. Ką daryti, jeigu aš iš partnerės nereikalauju moteriškų darbelių, bet ji mane drožia, kad netlieku vyriškų? Žiauri geras klausimas. Nu, tu turi tikrai gerų, Jokūbai, klausytojų. Ačiū už klausimą. Tai ką daryti, jeigu aš namie ten, žinai, nepakeičiu lempučių, nepermantoju rozetės, ten, žinai, užstrigusio siurblio nepataisau, ar ten stalo kojos neprisuku, žinai, ar ten, žinai, nu, vat aš, kadangi su žmona prieš metus mes nusipirkom šitą namuką, vat, prieš tai gyvenom Vilniuje, bet nuomavomės, ar ne, gyvenom centre ir nusprendėm varyti gamtą, ir ko aš be žiauriai dabar džiaugiuosi, ypač per karantiną, bet ir šiaip džiaugiausi, tai va nusipirkom užmiestį, ar ne, prie miško namą. Ir natūralu, atsirado sklypas va, 10 arų žemės, atsirado visokie laukia darbai ir prie namo nuolat kas nors, tai va čia kokia plytelė nukrito, tai čia su siurbliu kažkas, tai čia su gręžinėriai, tai čia vandens filtro namo pakeis, tai čia ta, tai na, tai ten stogo kažkur latakas užsikišo, tai dar kažkas, ar ne? Ir tu nori, nenori, turi pradėti į tuos darbelius daryti. Tai ką aš noriu pasakyti? Kad vat atsakant į šito žmogaus, kuris klausė į vyro klausimą, ar ne, ar jam reikia daryti tuos darbelius, ar jam reikia stengtis, tai vėl grįžtam prie to pradinio klausimo ten, kur buvo su IKEA, ar ne, su tais visais baldais ir estetika. Taip reikia, nes tai jeigu vyras namie ten nepakeičia lempučių, nesutvarko laidų, aš suprantu, kad tai užknesa ir kartais sunku, nes kartais vat, kai kurių dalykų mane, nu vat pavyzdžiui, vakar ten kasiau žemę lauke, nes norim pasidaryti natūralių, ekologiškų savo prieskonių tokį darželį sodelę, ar ne? Ir iš principo, nu, aš toks biški intelektualas ir man tie visi kastuvai, grėbliai, ten karučiai, nu, nėra toks, žinai, nu, ten, kur aš orgazmą patirčiau, kaifuočiau, ar va dabar sėdžiu su tavim kalbos ir galvoju, ne, man kaip mane užnesa su Jokūbu, šnekė, taip noriu į daržą. Ne, man iš tikrųjų, man patinka konsultuoti žmonės, man patinka skaityti knygas, man patinka studijuoti, o daržė praleis daug laiko, man nepatinka. Bet jeigu aš to žemės nesuvarpyčiau, ar ne, nes pas mumis mažas daržiukas, tai nėra prasmės ten kviesti kažkokį kultivatorių, traktorių ar dar kokį velnę, nes ten tikrai mažą plotą palikę darželiui, didesnis plotas yra sodas, ar ne. Tai jeigu aš to nepadaryčiau, ir tai turėtų A, daryti pati žmona su kastu, o pas mane jinai tokia karinga ir tikrai nueitų ir pakastų,
Bet paskui aš už tai ilgai ir nuobodžiai kentėčiau ir daug metų už tai, kad jai pačiai teko susikasti tą daržą. Tai patarimas vat, ir iš praktinės patirties, ir jeigu kalbant jau iš rimtų psichologinių knygų. Moteriai labai svarbu emocinis saugumas. Jeigu namuose jinai nejaučia, kad vyras gali sutvarkyti, pataisyti, reiškia, kad vat, kažkas taigiai nutiks ir jis vat, imsis iniciatyvos ir tai padarys. O ir jinai turės, net jeigu neišmanai, jeigu net nežinai, taigi yra YouTube'as, suvedi, kaip ten pakeisti, ten kažkokį filtrą, kraną ar kažką sutaisyti, pasižiūrėjai, pabandėjai, nesigavo, tada išsikvietėjai meistrą, bet jinai matė iniciatyvą, tik kažkas sugedo, tu ėmėjai ir tvarkėjai tai, o ne tai, kad tipo, mieloji, tai ką dar, gal tu kokiam meistrui paskambink? Jo, tada jinai jaučiasi nesaugi su tavim. Palauk, tai kodėl aš turiu skambinti? Nu tai jisai vyras, jis gal labiau supranta truputį techniką ir panašiai. Aišku, čia aš gal seksistiškai taip sakau, bet iš principo taip, įrodyta tyrimais, moteriai su vyru gyvenant reikia emocinio saugumo jausmo, ar ne? Kuris yra labai svarbus santykiuose. Tai vat atsakant į tą klausimą, tai ką daryti, ar ne? Niekada nenueiti iki tos ribos, kai jinai drožia save. Tik nutiko kažkas namie, reikia kažkur vinį įkant, kažką prisukt, sėdi YouTube'as, Google'ini senukai, užsisakai įrankių, prekių, žinai, investuoji tai pinigus, sėdi ir darai. Nu, bet Ražauskai, man neįdomu, nenoriu aš tų vinių sukti, neįdomus man tie suktukai. Man irgi neįdomu, bet aš tai darau. Kodėl aš tai darau? Nes noriu normalių santykių šeimoje. Nes nenoriu, kad mano žmona mane paliktų galų gale nusprendus, kad su manim jaučiasi labai blogai. O moteriai, tiek prieš tai vat, kalbėta namų estetika ir visas išdėstymas ir jaukumas yra A, labai svarbu. Ir B, labai svarbu, kad jinai jaustųsi, kad visu tuo, visa ta mūsų buitimi bus pasirūpinta. Kad aš turiu už nugaro žmogų, kuris net neišmanydamas ir nežinodamas, kaip tai padarys, kai tik kažkas suges ar įvyks namuose, sakys, mieloji, viskas, aš čia va, viską dabar sustabdau, imu ir tvarkau tai. Nes taip tu parodai, kad myli ją, kad jinai tau svarbi, kad tau rūpi. Ne tai, kad tau rūpi tas sugedusi ten kažkas, žinai, ar kad tau rūpi tas daržas, ar tau, kad tau rūpi tas žolė laukia auganti ten sklypė ir taip toliau. Tu parodai, kad tau rūpi žmogus, kuriam iš tikrųjų tai rūpi. O moterim, ta vat estetika, tvarka namuose, tvarka lauke, visas tas grožis, visas jų svajonės ir taip toliau, joms tai yra svarbu. Mes vyrai iki galo to nesuprantam. Daugelis vyrų galvoja, tai ką, čia pasvajos ir praeis, nu. Reikia čia to paveikslo, tingiu aš suk tą paveikslą, žinai. Aha, tai gali tau kainuoti santoką, tai gali tau, nu, čia aš jau labai sutirštinu spalvas, tai prie tai būna, iš tikrųjų, tai yra kauptinis dalykas dažniausiai, va, tos skirybos, bet atsakant į klausimą, tikrai geras klausimas. Tai reikia save pakelti tokį lygį ir užsimti buityje tiek viskuo, kad jinai neturėtų momentų, kada galėtų drožti tave. Tada tu iš tikrųjų būsi vyras, tada tu iš tikrųjų atliksi savo vyrišką pareigą, reiškiasi, ne buityje dirbsi, nes čia tik išorė tas darbas buityje, bet iš tikrųjų emociškai ją saugosi. Parodysi, kad yra žmogus, kuriam rūpi santykiai, kuriam rūpi buitis, nes moteriai buitis ir santykiai yra labai artimi ir susirišę dalykai. Daugumai vyrų tai neturi jokio ryšio. Santykiai, tai yra seksas, geras laikas, kartu, gamta, ta, senas, va čia yra santykiai. Buitis, kokia buitis, namai, kažkas čia, katilai kažkokie, prie ko čia meilė? Meilė, tai čia, žinai, jausmas. Ne, vyrai, ne. Okei, okay, tai vat, nu, manau, atsakiau tą klausimą. Ar ne? Kitas klausimas ir labai susijęs iš šito. Okei, okay, skaitau klausimą, bet ar nesigauna, kad visas tavo gyvenimas santykiuose tampa kito žmogaus poreikių tenkinimas, paminant save ir tampant nelaimingų pačiam? Tai žiūrėk, tai iš karto sakau, jeigu tu darydamas kitą laimingas ir stengdamasis dėl namų ir aplinkos pats tampi nelaimingas, tai iš karto sakau, tai tu ir vienas, ir su kitu, ir su visais partneriais būsi nelaimingas. Toks pasakymas rodo, kad pas žmogų dar šiek tiek trūksta brandos. Jinai ir pas mane trūksta pas visus. Ta visi, jeigu tu nori raumenų, jie neteis savaime. Reikia eiti sporto klubą, reikia dirbti sportuo, daryti auginti. Lygiai taip pat nori gerų santykių, reiks daryti nemalonius dalykus. Dėmesio,
nori laimingų ilgalaikių gerų santykių, kartais reikės daryti dalykus, kurie tau nepatinka. Kai tau skauda dantį, niekam nepatinka eiti pas dantistą. Reikia eiti pas dantistą, jeigu ten stipriai blogai, reikia leisti adatą tau, reiškia, į smegenėlės, į nervą pataikyti, bum, paskui rauti tą dantį, ar ne? Kam tai malonu, kam tai patinka? Niekam. Niekam šitie dalykai nepatinka. Lygiai, kam patinka stengtis vyrui ten dėl namų, buitis, ten tas anas, daugeliu vyrų tai nepatinka. Yra dalis, kuriam patinka, aš žinau, tą grupę, bet daugeliu nepatinka, ar ne? Bet protingi vyrai tai daro, nes jie nenori prarasti santokos ir jie po metai iš metų pamato, kad tai augina, nes kai tu darai askezę, kai tu stengiasi ir darai, nes meilė tai ir yra, daryti dalykus ne kurie patinka, o daryti dalykus, kuriuos reikia daryti. Meilė nėra kaifavimas viens nuo kito, mes per daug Holivudo filmų prisižiūrėjom. Meilė tai yra aukojimasis ir tarnavimas kitam. Tai yra meilė. O tai netapsiu aš nelaimingas. Ne, ilgam periode toks žmogus tampa labai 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 laimingas, nes tu bręsti kai asmenybė. Kai tu išmoksti aukotis dėl kito, kai tu išmoksti daryti tai, ką reikia daryti, bet vėlgi, mes nekalbam apie savivertės praradimą ar nusižeminimą. Čia yra labai sudėtingos psichologinės temos, ar ne? Todėl taip iškart staigiai atsakant, reikia atsakinėti labai atsargiai. Jeigu žmogus jaučia, kad praranda savivertę tavo tokį vidinį aš, kad nebesijaučia žmogum, nebesijaučia asmenybė, tai čia tada jo. Bet taip niekada nesijausi stengdamasis dėl poros, dėl namų, dėl buities, tu taip niekada nesijausi prarandantis asmenybę. Jausias prarandantis Facebooko kompiuterinio žaidimo, ten savo darbo ar kažkieno laiką, ar ten laiką su kamoliu krepšinio aikštelėje. Tai jo, tu tą jausi, kad blema, kodėl aš čia turiu tiek dėl tų namų stengtis ir dėl visko, blema, aš čia prarandu laiką su savo draugais. Jo, tai vat kad malonumų kažkokių prarandi, tai taip. Bet kad, nes būna prasideda rimtos patyčios ir rimti konfliktai ir jeigu jauti, kad asmenybė jau pradeda savo praradinėti, tada reikia bėgti pas specialistą, kalbėtis ir suvokti iliuziją, ar ne, ar taip iš tikrųjų vyksta, ar čia tau taip tik atrodo, kas ten per problemos ir panašiai. Žodžiu, jau reikia pradėti dirbti su visu tuo dalyku. Bet jeigu mes kalbam apie va, tokį atvejį, kai, nu, o tai nebus taip, kad aš čia stengsiuos dėl partnerės ir pats tapsiu nelaimingas. Ne, kaip tik tu ilgoje perspektyvai tapsi laiminga. Nes įrodyta, vyrai bręsta ant spaudimo, vyrai bręsta, kuo tu jiems daugiau svorio duodi, tuo jie labiau išmoksta su laiku pakelti. Raumuo vystosi gaudamas spaudimą. Vyrui, kad jis taptų atsakingas, subrendęs, o kuo jis bus labiau atsakingas ir labiau subrendęs, tuo daugiau pasieks karjeroje, tuo turės didesnius finansus. Nu, žodžiu, tai jo naudai. Vyrui subręsti yra jo naudai. Bėda, kad pagal kai kurios tyrimus ir netgi imant, pavyzdžiui, klasiką, pavyzdžiui, Erika Eriksoną, labai daug šiuolaikinių vyrų jau net mirdami, net mirties momentai yra visai nesubrendę ir užstrigę ten paauglystės ar vat, ankstyvosios brandos periode. Ta prasme, jie nesugeba prisimti pilnos atsakomybės už šeimą, už vaikus, už apą. O tai kodėl aš turėčiau, tai lainai čia kažką. Nu toksai, žinai, nesubrendęs gaidžiukas, žinai. Tai kartais tai net galima mirties patale stebėti, todėl, nu, gyvenam įdomioj visuomenėje, ar ne? Kai viskas tampa jau lengvai prieinama, labai paprasta, gamto judame mažai, fizinio darbo mažai, arba daugeliu atveju iš vis nulis pas mus. Ir tai yra stebima, kad šiuolaikiniai žmonės praranda atsakomybės jausmą. Labai yra gera knyga profesoriaus Jordano Petersono knyga 12 gyvenimo taisyklių. Profesorius Jordanas Petersonas yra šiuo metu vienas iš žymiausių, perkamiausių ir labiausiai YouTube'e įklausomų psichologų pasaulyje. Nu, iš anglų kalbą kalbančių, ar ne? Tai profesorio Jordano Petersono knyga lietuvių kalba 12 gyvenimo taisyklių visiems vyrukam rekomenduoju perskaityti. Ką Petersonas pagrindė savo paskaitose ir seminaruose kalba, tai jis pirmiausia pardavinėja šiuolaikiniam jaunimui atsakomybę. Nes nepopuliaru kalbėti apie atsakomybę šiais laikais. Daugelis galvoja, kad tai yra neparduodama ir nepopuliari tema, bet tai yra esminė jauno žmogaus formavimosi ir augimo į didesnę kokybę prielaidą. Jeigu tu nesistengi kuo daugiau prisimti atsakomybės, ir okei, mes ten visi darbė, jo, šitą projektą yra, na, bet mes kalbam ir apie santykius, ir apie šeimą, ten svarbu prisimti atsakomybę ir suvokti, kad
Wow, nu jeigu kažkoks žmogus su manim jaučiasi nelaimingas, tai reikia tyrinėti, reikia iškoti pagalbos, reikia iškoti literatūros, reikia suvokti, kad ne tik aš turiu jį kaltinti, tai tu padeda, bet ir dirbti su tuo, prisimti atsakomybę, ieškoti sprendimų, prisimti atsakomybę. Tai labai brandina vyrus. Ir jeigu vyras, tai atsakant į klausimą, nieko blogo su tavim nenutiks, dirbk, stenkis, daryk dėl santykių, skaityk gerą literatūrą, nesvarbu, ar tu turi draugę, kuri ten suėstų tavo savigarbą. Greičiausiai tu turi tiesiog moterį, kuri jaučia, kad vyrą reikia išsiauklėti ir užsiauginti. Ir tas vat išsiauklėti ir užsiauginti skamba negražiai ir neskaniai, bet tai reikia padaryti su daugeliu vyru. Tame tarp ir su manim. Mes žurnalistams esam atvirai į vieną žurnalą interviu pasakę, kai kažkada klausė, oi, tai jūs čia gyvenat su santykių guru, su Ražausku, nu, mano žmonos klausė, tai tipo, jums čia jau labai viskas faina, labai gerai, jis sako, ne, visko būna konfliktų, būna visko, nu, ta prasme, negaliu pasakyti, kad gyvenu kažkokiam rojui, ar ne? Ir tada ten kitam klausimui aš pridėjau tam pačiam žurnalė, sakau, taip, ir mes šiuo metu gyvenam 6 metai, kai mus kalbino, ten buvom 5 metai kartu, ir aš sakau, nu taigi aš ir iš literatūros žinau vat, tą mažų grupių dinamiką, žinau, kaip vyksta porose standartiškai visam pasaulyje, tai mes tik pradėjom pažinti vienas kitą ir tik pradėjom realiai šlifuotis ir realiai pyktis, mes tik 5 metai kartu, tai yra niekas. Ir kai žurnalistai sakau, tai kada pas jūs bus idealūs santykiai? Nu, sakau, va dar kažkur po 5, nes stebint dinamiką, va, mano pokyčių, žmonos pokyčių, dar kokie 5 metai ir jau pas mus bus tokia. Jeigu aš pakankamai suvyriškėsiu, surimtėsiu ir visur, kur reikia, prisimsiu atsakomybę ir visur, kur reikia, padirbėsiu pakankamai, nu, po kokių 5 metų pas mus bus labai geri santykiai. Jie ir dabar geri, bet jie bus tikrai va tokie, kur galima ten tipo reklamuoti ir sakyti, nu va, žiūrėkit, jūs tai tikrai taip norėtumėte. Ok, nežinau, Jokūbai, ar jau baigiam, ar dar atsakom į vieną klausimą? Yra dar vienas klausimas. Tai gal vieną ir kad, nu, kaip sakant, kad nepersivalgyti, jeigu ten labai pageidaus tavo žmonės, kažkada padarysim gal antrą laivą. Visiems ačiū, žinokit, už klausimus, mes dar paskutinį atsakom. Jo, atsakom paskutinį Jokūbo klausimą, aš labai atsiprašau tų, kurie žiūri YouTube paskui įrašą, ar ne, tie, kai žiūri mano Facebook'e ar kažkur kitur pasidalinta, kad, nu, jo, mūsų tikslas buvo pakalbėti, galė porą klausimų atsakyti, bet aš labai atsiprašau tų, kurie klausimai liko, o jų daug neatsakyti, ypač mes net nežiūrėjom į mano profilį. Koks teisingiausiai pasielgti, kai ant tavęs supyksta? Ai, kaip teisingiausia pasielgti, kai ant tavęs supyksta? Nes bet kuriuo atveju lieki kaltas. Ateini atsiprašyti, rodo pykti, užsisklendimą. Pats jauti stresą, tada būdamas tokio aplinkoje. O galvoji, išeisi kur nors, kad nusiraminti. Grįžti namo, tada tu kaltas, kad kažkur ir išėjai ir neva tau nusispjaut ant problemos. Tai kaip elgtis tada? Labai geras klausimas. Dažniausiai va toks klausimas sutinkamas jaunose porose, tikiu, kad šita pora irgi yra nesenai, ten metai 2 kartus. Tu gali jį palikti tą klausimą kybot, aš jį komentuodamas užmėsiu akį, Jokūbai jį ir cituosiu, ar ne? Tai kaip teisingiausia pasielgti ant tavęs, kaip pyksta? Tai numeris vienas dalykas – nepykti atgal, o kad nepykti atgal, tai reikia turėti pakankamai psichinės energijos ir vidinės ramybės. Tam reikia reguliariai sportuoti, reguliariai judėti gamtoje, turėti kažkokius proto raminimo kasdienius technikas, kurias darai ryte atsikėlęs, tai reiškia arba meditacija, arba mindfulness, vat, psichologiniai pratimai, psichologinės technikos, jeigu žmogus dvasingas, tai gali būti malda, tai kažkokia koncentracinė proto technika, kur tu 5, 10 ar 15 bent jau minučių atsikėlęs ryte treniruoji savo protą, nes protą irgi reikia treniruoti, nusiraminti, atleisti, paleisti, emocijų paleidimo pratimai taipogi. Tai va, tai vienas iš dalykų – nesupykti atgal. Kad nesupykti atgal, tai turi tam turėti vidinės energijos, valios, drąsos nesupykti atgal, o tam reikia treniruotis, ar ne? Tam reikia turėti ramų protą, tam reikia turėti sveiką kūną, reiškia pakankamai judėti gamtoje ir grinam ore reguliariai, ilgas distancijas, ten bėgti, važiuoti dviračiu, kad prasikvėpuotų smegenis ir būtų pakankamas judėjimas. Toliau, ką daryti, ar ne? Bet kuriuo atveju lieki kaltas, ar ne? Tai rodo, kad
ką bedarytum, lieki kaltas, kad tu nepataikai į lūkestį to žmogaus. Reiškia, tas žmogus tikisi būtent kažkokio tavo elgesio, būtent kažkokio atsiprašymo ir būtent kažkokių pokyčių. O tas vat, tavo elgesys, ar tu ten išeini, ar tu pasilieki, užsisklendi, tam žmogui netinka. Reiškiasi, kaip sužinot, kaip išsibendrauti. Vat, kai yra, tarkim, dabar jūs nesusipykę, normali paprasta diena, nes ne vienas nėra užsisklendęs, nėra įvykęs konfliktas, reikia sėsti ir ramiai apie tai kalbėtis. Vat, ten tada ir tada, tą savaitę ten mes susipykom. Klausyk, aš tada atėjau, atsiprašiau, tu ten supikai, aš tada vėl atėjau, atsiprašiau, tu vėl supikai, aš tada išėjau iš namų, tu vėl supikai, nu ir panašiai ir panašiai. Vat, o jeigu gali atgamink, atsimink, o kaip tu norėjai, kad aš pasielgčiau, o kaip būtų buvę geriausia? Ne kiekviena moteris ir mergina žinos ir atsakys, bet kai kurie žinos tiksliai, aš norėjau taip, man reikia taip. Tuos dalykus reikia įsiminti, tuos dalykus reikia fiksuoti, nes jie dažniausiai kartosis. Ir pabandyti panaudoti, pabandyti tai išmokti. Kitas dalykas, ką vėlgi mano mokytojai yra ne vienam seminare pasakojo, kai kurio moterim, vat, pavyzdžiui, vienas iš mano mokytojų, daktaras, pasakojo, kad jis tiksliai žino, kiek kartų reikia jo žmonos atsiprašyti per tą dieną, kai jie susipyksta, kad jinai atsileistų. Tai jo žmonos atveju tai yra 5 kartai. Daugelis vyro atsiprašo 1-2 kartus. Tas vat, daktaras jis yra įsitirinėjęs, jis žino, kai jo žmona stipriai dėl kažko užpyko ir įsižeidė, jis prieina vieną kartą, sako, mėloji, atsiprašau, čia suklydau, čia tu teisi, viskas ten gerai, lalala, ir atsiprašau už tai, ką reikia atsiprašyti. Ir jis tokia, jo, aš vis tiek pykstu. Visai rusai ramiai, jo, gerai, tu turi teisę pykti ir toliau eina savo darbų daryti, po valandos vėl grįžta, atsiprašo, nu ten, jeigu yra galimybė. Ir taip pat 5 kartus, ar ne, dienoje. Ir dažniausiai 5-tą kartą jinai atleidžia. Bet jisai turi kantrybės, jisai turi energijos, todėl būdamas virš 50 metų, jis ten bėgioja į savaitę kartą ten po 20 kilometrų. Jisai nuolat sportuoja, jisai kvepuoja, jis daro jogą kiekvieną savaitę, jisai medituoja kiekvieną dieną, jis, kaip sakant, užsiema savo protų ir kūnų, kad būtų geroje formoje ir kad jo psichika būtų stipri, ar ne? Ir tada jis turi kantrybę, nes čia reikia daug kantrybės, supranti, 5 kartus, nes vyras, tai ką, aš turiu čia žemintis, eit, atsiprašyti 5 kartus, nu tai ar tu nori santykių ar nenori? Nenori santykių, tai neatsiprašinėk nieko, gyvenk vienas, tūsink, keisk panas kaip kojinės, kol galų gale, kaip va, ten vienas iš tų klientų, mano mokytojo, galėsi tik 2 dienas būti laimingas su moterim. Daryk, ką nori gyvenime, čia tavo gyvenimas, tavo gyvenimas. Bet vėlgi, jeigu nori gyventi su moterim ir kad jinai ir tu būtum laiminga, tai kai susipyko, taip reikia atsiprašyti. Ir kartais ne vieną, ne du ir ne 3 kartus. Ir reikia išsistudijuoti ir išmokti ir suprasti, kaip jinai nori, kad tu atsiprašytum. Išsiaiškintai per laiką, nepavyks tai greičiausiai per 1 ar 2, bet jeigu su moterim gyveni ir jau ne 1 metai, tu po biškį pradėsi suprasti ir matyti, aha, va taip, kai aš atsiprašau, tai reikia tik 3 atsiprašymų ir viskas, jinai džiugi, jinai laimingai, jinai atsileidžia. Ir dar reikia laiko, o kai kurio moterim netgi tą pačią dieną kiek nori daryti atsiprašymų, porą padarai, bet tu puikiai žinai jau iš patirties, kad dar kitą dieną reikės ir tik kitą dieną jinai atsileis. Vėlgi, moteris yra skirtingos, yra skirtingų moterų psichotipai ir yra įvairios sistemos, kaip tas, tuos tipus skirsto ir analizuoja. Tai va, pavyzdžiui, pagal kai kurias mokyklas moteris galima suskirstyti 16 tipų, ar ne? Ir tuose tipuose ten vėl galima potipius išskirti. Tai sudėtinga, iš tikrųjų sudėtinga ir va, kai kurie patarimai, kurie veiks su viena moterim, visiškai netiks su kita. Todėl čia jau reikia stebėti, žiūrėti ir pirmiausia reikia kantrybės. Dabar tam žmogui, kuris uždavė šitą klausimą, iškart rekomenduojam literatūrą, ar ne? Tai pirmiausia Gary Chapmano meilė santokai, tada Mer Gungor per juokus į geresnę santoką ir tada, aišku, ta jau mūsų minėta Linos Vėželinės 7 didžiosios nuodėmės psichologo kabinete. Va šitas 3 knygas suvalgyti, jos, manau, labai, labai, labai padės spręsti šitą situaciją. Nu ką, Jokūbai, labai tau ačiū už klausimus, už tai, kad pakvietei, už tai, kad suorganizavai šitą laivą, šitą transliaciją. Aš savo ruoštų irgi per savo kanalus paleidau. Tai dar kartą tie, kas žiūri pas mane, aš kalbėjau su Jokūbu Maknavičium, kuris yra koučeris, kuris turi savo konsultacinę veiklą, bet turi ir savo va, tokį pradėjęs yra daryti podcastą, transliacijas, tai žodžiu kalbina žmonės, ar ne? Tai galima nueiti, pabandyti, pasižiūrėti, susirasti jum įdomios medžiagos.
Ačiū, dar kartą atsiprašau tų klausytojų, žiūrovų, kurie uždavė klausimus ir nu, mes į juos neatsakėm. Nu, atsiprašau. Ir dar kartą pasinaudodamas progą noriu pakviesti visus užsukti į svetainę esu jums.lt, čia Ražausko svetainė ir ten yra mygtukas straipsniai, ten yra daug straipsnių, kas liečia apie santykius, taip pat ir apie smurtą, taip pat ir apie restartą santykių. Tai vat tenais galima rasti papildomas medžiagos, kurios mes nespėjom šitam laive aptarti. Ir taip pat ten prie mygtuko renginiai galima rasti aprašymą uždaros grupės, o joje jau virš 100 seminarų įrašyta, šiai dienai ten ar tai 112 kažkas tokio. Tai kviečiu, kas norės, kam patiko laivas, vėlgi, reikia jungtis prie tų mokyklų ir klausyti tų dėstytojų, su kuriais jauti ryšį ir kurie tau patinka, kurie tau... Ne tai, kad fiziškai patinka ir tu nori ten su jais, žinai, būti artimiausi draugai, bet kurių balsas, tembras, dėstoma informacija ir tai, kaip pateikia, tau yra priimtina. Nes vėlgi, tyrimai rodo, kad tą pačią informaciją gali iš 5 dėstytojų skirtingų išklausyti ir labai skirtingai įsisavinti ir naudosi. Todėl, jeigu jum patiko Ražausko kalbėjimas, Ražausko temos ir Ražausko apskritai, nu... požiūris ir kampas, kaip aš pateikinėjau informaciją, tada galit prisijungti prie tos grupės ir tikrai jums ten patiks, ar ne? O jeigu jums nepatiko Ražauskas šitam laive, tai tada negaiškit laiko jokių būdų ir neprisijunginėkit prie grupės, nes ten aš lygiai toks pat ir nieko ten kažkokio kitokio jūs negausit. Jokūbai, turi baigiamąjį žodį? Nu, iš tikrųjų norėjau visiems padėkoti, norėjau padėkoti tau, nes tikrai ačiū, kad sutikai, tikrai buvo malonu, ačiū tau. Daug naudingos info, tai tiek ačiū, ačiū visiems, kad žiūrėjot ir iki kitų podcastų. Iki kitų podcastų. Jo, dar parašykit komentarus, o konkrečiu, svečio, norėtumėt, kad aš pasikviešiu, nes... Aš pats iš širdies renkuosi pašnekovą, bet kokio jūs norėtumėt pašnekovo galbūt taip. Ir tokį mes sukurtum dar geresnį jūsų, tai būtinai pakomentarėsi ir pakomentuok. Tai ačiū visiems. Ok, atsisveikinam su visais, aš parodžiau savo žiūrovam dar tavo veidą trumpai, tie kurie nematė. Tai ačiū Jokūbui, ačiū visiems, iki kitų susitikimų, ate.